Kas atsitiktų, jeigu Rusija okupuotų Ameriką? Oba! O geras klausimas. Welcome back. What the fuck? Dar neįsivaizdavau, kad tai įmanoma. Tu daugiau gero matė ar daugiau blogo? Įdomiausia, kur yra kažkokia tai drama. O ten vertė yra pagal tai, kiek tu žmonių gali pasiųsti nachui. Ir tai yra tas laikas, kai policija surinkinėja lavonus. Nes jie ten crazy kaip būna. Aš vieną kartą Los Andželė pamačiau būrimo saloną šuniukams. Jeigu tu užkasi savo naminį gyvūnėlį, jisai grįžta pas tave gyvas. Demonai juos užspausdavo vakarais. Mane persekioja ligi šiol. Kur tau labiausiai patinka? Jeigu man būtų neįdomu, aš tikrai čia nebūčiau. Nu, turėsiu omeny. Nichujasi, bet... Šitie kerto į kaukolę normaliai. Buvau ragavęs jų su putės skonį. Pimpolo nesu ragavęs. Nu, nebuvo nei putės, nei pimpolo. Viskas yra relatyvu. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės remėjas. Papildai sportui numeris vienas. Usuk į mūsų internetinę parduotuvę humanperformance.lt ir išsirink savo tinkamus. Pirk čas ir vairuok Benzą. Tavęs laukia net 707 prizai. Tik šie savaitė 20% nuolaida su kodu Alex20. Nekramtik nagų, otraškink čas. Čas.lt. Ar jūs ready, Andrew? Welcome back. Gerai, ar... jo, gerai. Mes iš tikrųjų tie, kas klauso mumis, šiandien mes jau su Andrium padarėm vieną pokalbį prieš metus kažkur. Tai ten iš tikrųjų labai gerai apie tavo biografiją, vienas iš man labiausiai patikusių pokalbių. Ir vis tiek apie jumis yra visokių ir kontroversijų ir taip toliau. Tai kokia, kokia didžiausia kontroversija esi girdėjęs apie Andrių Užkalnį? Mes galim padaryti skirtumą tarp didžiausios kontroversijos arba keisčiausios kontroversijos. Nu, kažką įdomu. Ta prasme, viena tokia, aš nežinau, man tai jinai yra ne tiek įdomi, kiek jinai yra įdomi savo atkaklumu. Tai yra tai, kad aš nemoku už maistą ir mane maitina restoranai. Ir šito aš negaliu permušti. Ta prasme, aš jau tikriausiai nustojau labai dėl to pergyventi, todėl kad, nu, man tai atrodo fundamentaliai neteisinga. Todėl kad įsivaizduokit, kad jeigu apie jūs visą laiką sakytų kažką tai blogo, ko jūs nedarot. Apskritai, žmogui yra būdinga ir man irgi labai tokia stipri reakcija, kai eina kalba apie neteisybės jausmą. Mes pasiruošę esam atkentėti už savo klaidas, už tą, ką mes blogo padarėm. Daugumas iš mūsų, kurie, nu, esam sveiki, mes galim atsiprašyti, ką mes padarėm blogo, bet kai mus realiai kaltina tuo, ką mes nepadarėm, tai mes, nu, mes žvirėjam visą, ta prasme, mes padedam, nu, tai yra labai toks neteisingas jausmas. Tai va čia, ir kaip tvarkykytis su šito? Aš dar netradau, aš nežinau. Aš dabar tiesiog išmokau ramiai žmonėm pasakyti. Aš ta prasme, aš nepradedu su jais diskusijų, nepradedu duoti įrodymų, nes ta prasme, nu gerai, nu aš galiu parodyti apmokėtą čekį arba banko sąskaitos ten išrašą, kad aš tikrai mokėjau. Tų žmonių, kurie galvoja, kad aš nemoku, tai neįtikina, nes jie sakė, nu tai visi tiek tau paskui atgal pervedi tikriausiai arba dar kažką. Nu ta prasme, tai čia gali sugalvot, ko nori. Tai tiesiog aš ramiai šitą dalyką sakau, bet aš, ar čia tokia įdomi dalis, ai, tikriausiai, žinot, kas yra toksai labiausiai ilgiausiai gyvenantis dalykas, tai yra apie tai, kad aš pasikeičiau pavardą, arba kad man tėvai pakeitė pavardą. Kad tipo, ir čia buvo iš kelių šaltinių. Vienas dalykas, tai buvo mano draugai internete rašė bairį. Kad, prasme, kad tipo, mano buvo kita pavardė, kad aš buvau gimęs kažkur tai prie Nemenčinės, mano tikra pavardė buvo Zagornas, reiškia, Andrei Zagornai, reiškia, bet tėvai norėjo man geresnio gyvenimo ir jie padarė mane Andrių Muškalniu. Ir kita versija buvo, kad aš kadangi buvau gimęs žydų šeimoj, nors aš nebuvau, bet aš nieko neturėčiau prieš, aš labai, galbūt man patiktų gimti žydų šeimoj, aš turėčiau dar daugelį gerų savybių, bet nu, dėja taip, negimiau žydų šeimoj, bet va, reiškia, kad aš gimiau žydų šeimoj ir mano reiškia, iš tikrųjų, sesuo tipo yra Beata Nicholson,
kad mes esam brolis ir sesuo, bet reiškia, kai mes buvom maži, tai mane atidavė į žydų religinę mokyklą, į aukštąją ješyvą kažkur tai ir nu, mus išskyrė ir ta prasme mes augom visai atskirai ir nu, skirtingai nuėjo mūsų gyvenimo keliai. Ir ta prasme, tas bajeris apie tai, kaip Beata Nicholson yra mano sesuo, tai buvo, jisai buvo gana hot prieš kokią 13-14 metų, ta prasme, tai buvo. Ir mes dar su Beata per knygų mugę kartais esame, mes šiaip pažįstami labai seniai dar nuo Londono laikų, tai mes kartu nusifotkindavom ar dar ką nors, ir ta prasme, ir žmonės kaip paklausdavo, ar jūs tikrai brolis su sesė, ir sakydavau, jo, ta prasme, jo, ir čia, žinai, nu, paskui mums tas bajeris jau nusibodo, ta prasme, mes palikom, bet kartais vis dar išgirstu. Ir paskui buvo toks dalykas, kad, reiškia, Rūta Janutinė ir jos laida tipo užsiėmė kažkaip tai nutipo tiriamąją žurnalistiką ir surado, kad mano senelis Petras Užkalnis iš tikrųjų buvo pasikeitęs pavardę. Jisai nebuvo gimęs su tokia pavarde, jisai gimė su Valkijai, Menkupiuose, reiškia, prie Kalvarijos, jisai buvo Petras Kvietinskas. Tarpukario Lietuvoj jisai buvo komunistas ir revoliucionierius, tipo visoks, ir jisai rašė literatūrinius darbus visokius ir turėjo daug slapyvardžių. Ir tas keisdavo slapyvardžius, ten sėdėjo kalėjime prie Smetonos, buvo pabėgęs iš to kalėjimo, paskui važiavo, mokėsi Maskvoj Gorkio literatūros institute, paskui grįžo, ten susirado žmoną, kuri buvo mano močiutė, ją parsivežė iš Maskvos, jinai buvo pusiau vokietė, pusiau rusė. Ir reiškia, pasiliko kažkaip tai po antro pasaulinio karo su pavarde Užkalnis. Tai mano tu Kvietinskas, Andriu. Aš buvau, jo, aš kažkada tai buvau, nu jo, ta prasme, bet jau mano tėvas buvo gimęs legit Užkalnis ir natūraliai aš kai gimiau Kaune 1970 metais Kauno klinikose, tai aš jau buvau Užkalnis ir ta prasme, žmonės galėtų tą dalyką, jeigu nori, gali susirasti, ta prasme, bet aš suprantu, kad taip, ta prasme, mano gyvenime tokių arba mano tėvų, senelių, protėvių ar mano praeities gyvenime daug feikų buvo. Pavyzdžiui, mano visuose dokumentuose įrašyta, kad aš gimęs Vilniuje. Tai nežinau, ar aš jums pasakau pirmoji laidoj, bet galiu drąsiai pakartot. Mano amžinatilsi tėtis taip nemėgo mamos giminių iš Kauno. Nu nemėgo, nes nu, tipo ten visi Kaune spekuliantai, ten tai obolius pardavinėja ant turgaus, tai ten kokias lapės augina, tai dar kažką. Tai. Ir tais tolimais metais, 70 metais, per kažkokias tai pažintis, mano tėvas organizavo, kad mano gimimo liudijime būtų parašyta, kad aš gimiau Vilniuje. Nes jam buvo, nu, jam buvo zapadlo turėt sūnų kaunietį. Kodėl? Nes tada nu, nes vaibas apie Kauną buvo nekoks. Jo asmeninis vaibas buvo nekoks. Jisai nemėgo savo žmonos, mano mamos giminių, ta prasme, iš Kauno. Ir jisai nenorėjo, reiškia, gimimo liudijime. Nu, aš suprantu, kad pagrindas tam tikras buvo. Ta prasme, pavyzdžiui, mano vaikystėj, mano krikšto mama, jinai dirbo Kaune šitam kotono kojinių fabrike. Medžiugų. Jo, ir jinai vogdavo, reiškia, kojines iš tenai, moteriškas kojines, ten tekstilinės, jo. Kurias darė. Trikotažinės, jo. Mm-hmm. Aš nežinau, ar jinai darė, ar jinai buvo sandėlininkė, ar jinai, tikrai nežinau, ar jinai kokiam kadrų skyriui dirbo, bet vien žodžiu, jinai užsiminėjo vogimu. Ir aš labai gerai atsimenu, kaip, reiškia, ten jinai kažkaip tai sužinojo, kad ateina tas vadinamas OBHS, tai yra kovos su socialistinės nuosavybės grobstimų tarnyba. Tai yra, reiškia, ta tokia
nu, kaip ekonominė policija greičiausiai, kažkas taip panašaus senais laikais, ir jie va tokius dalykus gaudydavo. Ir jinai iš anksto sužinojo, ir jinai išvežiojo visas atsargas tų koinių. Ir aš labai gerai žinau, kad pas mus namuose buvo paslėpta 4000 vogtų koinių. Jos buvo sudėtos į pianiną maždaug, paslėpta į pianino vidų. Buvo toks didelis juodas Rioniš vokiškas pianinas, reiškia senas, ir jas suslėpė. Tai tėtis atrado, buvo labai įniršęs ir maždaug pasakyk, kad atvažiuotų ir pasiimtų, ir ten po kelių dienų jinai atvažiavo ir pasiėmė tą savo, kai jau ten pavojus praėjo, reiškia... O koks pavojus buvo būti išvežtai, ar kalėjimas? Ne, tikriausiai, aš manau, kad gal kokią baudą gauto, o gal ir kaliuzą, ta prasme, ten priklauso nuo to, koks tas grobstimas, kokiom apimtim. Aišku, ten už 100 koinių gal niekas įsodinęs nebūtų, bet kadangi vien pas mus namuose buvo 4000 porų, tai aš galiu tik tai įsivaizduoti, kiek jinai pripysdinusi buvo, reiškia, visur iš aplinkui. Ta prasme, kiek, ašgi nežinau, aš buvau vaikas, tai aš nežinau, kiek pas kitus giminės dar buvo, ta prasme, suslėpta. Tai čia buvo turtas, ane, tuo metu? Nu, aš kaip įsivaizduoju, tai... Nai, nes koinių visiems reikėjo. Koinių visiems reikėjo. Viską gali, ta prasme, viskas turi savo vertę. Ta prasme, jeigu paimsi, numesi maišą su tom koiniam gatvėje, tai kažkas tai pasiims, reiškia vertę turi. Žmonės net iš Kauno Liepsnos degtukų fabriko, ta prasme, vogdavo degtukus ir pardavinėdavo. Degtukų dėžutė kainavo 1 kapeiką. Bet Kaune turgui galima buvo nusipirkti 10 dėžučių už 5 kapeikas vogtų degtukų, ta prasme. Nu, nežinau, kam rūpėdavo tiek susitaupyti, bet kažkam tai rūpėdavo. Ir Lietuvoje šiuo metu yra, man atrodo, labai didelis mišinys tarp senojo tipo ir naujo tipo. Man atrodo, kad naujo tipo yra daugiau, bet tokių, kurie, nu vat... paimti, skvizinti tiekėjus, apgauti kuo daugiau žmonių, pripirkti kuo daugiau pigau šūdo ir kuo brangiau parduoti, to irgi yra. Bet man atrodo, kad to darosi mažiau ir taip operuoti darosi sunkiau. Nes žmonės kuo toliau, to labiau vis dėlto orientuojasi ne vien tik tai quick profitą. Tai prasme, iš tikrųjų daryti dalykus sąžiningai, tvariai, kad pas tave žmonės sugrįžtų, kad nebūtų taip, kad tu vieną kartą apgavai, bet apgavai labai daug žmonių ir dėl to tu labai daug užsidirbai, paskui kompaniją uždarai ir varai tolyn apgaudinėti visų. To lyg tai yra, bet tai nėra toks dominuojantis dalykas, kaip buvo in the 90s, ta prasme, nu, pirmajam nepriklausomybės dešimtmetį. Nes kai pagrindinis biznis yra maždaug prisiperki iš Malaizijos ten pigių dulkių siurblių, ten už vienetas ten $90, ta prasme, didmenoj kaina. Paskui pasamdai žiauriai daug salesmenų, kurie vaikšto po daugiabučių namus ir tuos siurblius pardavinėjo už 5000 litų, reiškia, pensininkam, kur atsisėda, trina protą 4 valandas, kol parduoda. Bet jam apsimoka, kadangi jisai pasidaro iš sales'o, ta prasme, tenai didžiulis komisinius. Čia yra labai faina istorija, apie ką gali papasakot, kaip žmonės apgaudinėja, bet čia yra pakankamai nu, liūdna. Ta prasme, aš nenoriu gyvent tokioj visuomenėj, kaip pavyzdžiui, aš kažkada tai jaunystėj dar važiavau į Turkiją pirmą kartą atostogauti. Ir gal kai jis tai 96 metais buvo. Seniai. Nu, ir, pavyzdžiui, nu, kaip kurortai atrodė tikriausiai kaip dabar, tik tai, nu, gal pastatai netokie, bet, nu, tipo tas pats. Vaizdas bendras tas pats, toksai kurortinis šurmulys. Ir tu nueini valgyti restoraną ir tu supranti, kad
po kurio laiko supranti, kad meniu kainų nėra. Arba meniu kaina užrašys, kokią tu nori. Ir jeigu tu nenori, kad tave apgaudinėtų, tu turi kiekvieno patiekalo, kiekvienos kolos, kiekvieno vandens klausti kainos. Jeigu tu paklausi, tau atneš tada, nu, sakykim, ten, nu gerai, plus minus ten, $1, ar ne? Jeigu tu nepaklausi, tau atneš ir sąskaitai tu pamatysi $3. Kodėl tu nepaklausai, ta prasme, tai pats kaltas. Ir principė tavęs, nu, nepasakysi, kad tave apgavo, bet, ta prasme, nu, tokiam geime nenori. Apžaidė. Jo, tu, nu, nesinori juk būti tokiam geime, norisi, vat, pavyzdžiui, kai nueiti į kavinę ir paprašyti kavos. Ir tikėtis, kad tau ją parduos už teisingą kainą. Tai vadinasi gyvenime, tai vadinasi socialinis kontraktas, kur tu nelabai apgaudinėjai ir tavęs nelabai apgaudinėjai. Arba, kaip, pavyzdžiui, ten, nu, tu pasiėmi kavą, atsisėdi lauke, išgeri kavą ir tu ne tik nuneši atgal puodelį, kad jiems nereikėtų vaikščioti, bet tu ir nevogi šaukštelio savo kišenę neįsidedi. Nes, nu, nes kas ten patikrins, ar tu įsidėjai šaukštelį? Ne, ta prasme, jeigu tau nori suvokti šaukštelius, tai tu gali užsiimti. Bet, nu, žmonės tikisi, kad to nedarys. Nes aš nežinau, ar jūs jau tikriausiai nepagavot tokių laikų, kai reikėdavo Lietuvoj, kai kuriuose valgyklose ar kavinėse, galėdavai pasiimti šaukštus ir šakutės taip padėti buvo, jeigu nori peilio, ypatingai steikinio tokio peilio, nu, tai jau fainesnio tokio, nesviestinio, bet tokio su dantukais, jo. Tai reikėdavo užtatą susimokėti ten kažkiek, tai ten litą ar 3 litus reikėdavo duoti, paskui, kai gražini, tau gražina jau reiškia tą užtatą už peilį. Tuo, kad studentai vogdavo ištisai. Taip, taip. Ištisai vogdavo, ta prasme, žmonės viską susirinkdavo iš vogtų dalykų. Bet žiūrėk, Andriau, esat labai ilgai dirbę žurnalistiką ir visa kita, ir dabar ypač medijai labai daug kažneka, žinai, kad daug melo, daug tiesos, kas tiesa, kas melas, kas netiesa, ir taip toliau. Per tiek daug metų, taigi, ir dar iš vidaus tiek daug visko matėjai, tai tu daugiau gero matėjai ar daugiau blogo matėjai? O geras klausimas, ta prasme, aš manyčiau, kad aš matydavau daugiau gero, bet kai matydavau blogo, tai tas blogas buvo toks šlykštus, kad buvo net sunku patikėt, kad taip žmonės daro. Ir, pavyzdžiui, nu, gerai, sakykime, mane kviečia į laidą, ir žino, kad aš į tokias pokalbių laidas nelabai vaikštau. Ta prasme, kur keli pašnekovai sėdi ir kiekvienas gauna ten per laidą bendroj sumoj gal kokias 6 minutės pasišnekėti. Ta prasme, nes daug tų dalyvių aplinkui sėdi publika, visi ploja, ten, prasme, nu, žino, tokias pokalbių masinės laidos. Ir jie žino, ir, pavyzdžiui, man skambina laidos redaktorė ir jinai žino, į kokias laidas aš nevaikštu. Ir jinai man meluoja, kad čia bus laida su rašytojais apie knygas. Ir kad tai bus apie mano knygas. Ir, nu, tokiais dalykais patiki vieną kartą, paskui jau nebetikiu, bet, prasme, nueini tą laidą ir manęs nei žodžio nepaklausė apie knygas. Pirmas klausimas. Tai, Andriau, koks brangiausias buvo kepsnys, kurį esat valgęs? Prasme, what the fuck? Kas čia yra apie mano knygas? Čia yra tiesiog man... Suviliuoja. Man papasakojo jo kažką tai, kad aš ateičiau į studiją, nu ir ten paskui jau vartysimės. Arba kaip yra, nu, kai aš matydavau, kad yra tokia grubi vaidyba, kad kai kuriuos laidų dalyvius, sakykim, pakviečia į laidą tik tai tam, kad su jais nuspręstų momentu, jie atsistotų, ten visus pasiūstų ir išeitų, ta prasme, va, tą padarytų išėjimą.
Ir tai visiškas feikas, ta prasme, tai matosi, kad tai feikas yra, bet žiūrovams patinka, paskui įdeda tą gabaliuką į anonsus, dar kažką, tai ir arba kai uždavinėja žurnalistas kam nors klausimus, tai visiškai aiškiai žino atsakymą, žino, kad klausimas nesąmonė. Arba bando išprovokuoti tokiu būdu, kad, sakykime, pavyzdžiui, nu vat, jeigu aš čia veščiau laidą, ta prasme, jūs būčiau pakviesęs, ir būčiau pakvietęs ir sakyčiau, nu, Aleksai, bet jūs, nu, nemėgstat jūs juodaodžių, ta prasme, esat sakę, kad reikėtų visus išvežti iš Lietuvos. Mhm. Ir normali jūsų reakcija, normali bet kieno reakcija būtų, ne, aš taip nesakiau, nes jūs taip nesakėt ir taip negalvojat, ta prasme, ir ką tokioje situacijoje, ta prasme, netgi kai yra toks kaltinimas, tai net nepradėsi per humorą vartytis, nes ta prasme, o gal pakankamai durnių paklausys ir pagalvos, na, blemba, tai tikrai, žiūrėk, tu rasistas, ta prasme. Arba sueditins, kad... Arba sueditins, arba dar kažką, nu, ta prasme, tu tiesiog negali, tai turi neigti. Ir dažniausiai žmonės, kai jie gauna va tokius va kaltinimus, pakyla emocija, tonas pasikeičia, televizijoje labai gerai žiūris. Ta prasme, televizijoje ar YouTube labai gerai žiūris, nes atsiranda energija, ta prasme, žmogus pradeda gintis. Čia lygiai tas pas, bet čia esmė yra lygiai taip pat žiauru, kaip erzinti šunį, ta prasme, kad jisai įsiustų. Provokuoti taip, nu, provokuoti žmogų gynybai, provokuoti kažkokiais tai, provokuoti neteisingais dalykais, ne melagingais, apgaulingais dalykais, vien tam, kad tipo, nu, bet va, sukūrėm labai labai tokį gyvą turinį, maždaug atseit, va, dėl to mes padarėm gyvą turinį ir dėl to čia yra tipo kaip pateisinama. Ne, tai labai yra retai pateisinama. Tai nebent taip yra tokiu atveju, kai žmonės užsiima rimta tiriamąją žurnalistiką ir kai atskleidžia dalykų, kurie būna pakankamai baisus, kurių kitaip negali atskleisti, tada aš tai suprantu, bet tai yra tiriamoji žurnalistika ir pramoginė žurnalistika yra labai skirtingi dalykai. Ir pavyzdžiui, nu, jeigu ten būtų koks nors medicininis šou, jūsgi ne, nu, mes niekas netoleruotumėm, jeigu ten gydytojas ant bairio suleidžia žmogui ten netų vaistų ir žiūri, kaip jisai ten parausta arba ten pradeda purtytis arba reaguoja. Nu, sakytų, čia absoliučiai nepriimtina, ta prasme, tai čia tu sulaužai. Antro pasaulyno vaibas. Jo. O, čia aš paimsiu su kaukoliu. Žinai, šitas, jo, su kaukoliu iš tikro iš Humans Performance, jie va turi tokius labai... Čia safe yra, kad... Žinai, jisai sakė, kad biški veidą kažką jausi, tai aš va pusę jau išgėriau, tai aš nežinau, aš nieko nejaučiu, tai va tu gal pasakyk, kad... Iš viso nieko nebėjau, ta prasme. Jo, nejaučiu kofeiną. O čia, ta prasme, čia parduotuvėse pardavinė, ar prie klubų, ta prasme? Čia iš tikro special vietelė, jo. Jo, čia... O čia Human Performance, jo, jie turi šitos. Čia man prisimenu bairį, reiškia, vienas mano klasiokas susitinka kitą draugą, sako, kaip tau, seniai nematė, sako, kaip tau sekasi. Ta sako, gerai, nu, tai sako, ko užsim farmaciją? O, tai, nu, ir galvoju, ten arba didmenininkas, arba ten vaistina kokia turi, arba dar kažką tam farmaciją. Tai sako, čia su vaistai. Ne, sako, prie klubų tabletės pardavinė. Gydytojas. Jo, gydytojas. Farmacininkas. Taip. Farmacininkas. Va, tai jo, nu, kol kas nieko nejaučiu, bet ta kaukolė atrodo man draugiškai labai, jo. Aha, jo. Aha. Ok. Ta, tu valgai, Andriau, namie? Jo, valgau. Man patinka labai... Gaminti ar? Jo, ne, gaminti, aš nepasakyčiau, kad man labai patinka, bet man labai patinka pasta, pavyzdžiui, aš mėgstu, kadangi Italijoje daug būna, man patinka gera pasta ir kuo paprastesnė. Nu, ta prasme... Alioolio. Jo, grinai, vat, norėjau pasakyti alioolio, ta prasme,
česnakas ir alyvuogių aliejus nieko geriau nereikia, ta prasme. Ir man buvo labai įdomu, kad žmonės dažniausiai, kurie turi priėjimą prie kažkokių tai labai gerų maistų, bet jie dažniausiai renkasi pakankamai paprastą maistą. Kokybišką, bet labai paprastą, kur maždaug. Ir margarita. Būtent. Pavyzdžiui, čia prieš daug metų Palangoj vienoj kavinėj Basanavičiaus gatvėj buvo pica su žirneliais. Meniu parašyta. Niekada gyvenime su majonezu ir žirneliais. Aš buvau taip nustebęs, kad aš pagalvojau, kad aš užsisakysiu vien, kad pamatyti, gyveni vieną kartą. Apsivėmiai? Ne, aš biškį jos paragavau, bet ten buvo geras bairis, ne tas. Aš paprašiau pico su žirneliais, reiškia, prieina padavėja. Ir aš ten užsisakiau ir sakau, dar pico su žirneliais. Sako, mes tokios neturim. Aš sakau, pas jūs meniu parašyta. Sako, parodykit. Ir tokia padavėja numatosi gal tokia betarpiška kramto guma, reiškia, šnekėdama, tai sako, parodykit. Aš atverčiu meniu, parodau picą su žurnės, tai pasižiūri, nichujasibės. tai va, tokia istorija, pavyzdžiui, šita istorija jau yra sena, bet jinai, ar per mano susitikimus kažkokias tai su žmonėm, ar kažkokas šau, ar dar kažką, jinai works every time. Bet iš tikrųjų tai yra taip reta ir taip netipiška, kad, nu, gerai, kad tokių istorijų papuola ir gali kažką tai papasakot. Bet realiai, jeigu man taip, ką man maloniausiai rašyti, man yra žiauriai malonu rašyti, kai restoranui arba šefui gerai sekasi. Kai jisai turi sumanimą, kai jisai turi kažkokią tai viziją ir kai jisai padaro kažką tai, kas žmonėms patinka ir tu gali įsigilinti, gali paaiškinti, kodėl. Pavyzdžiui, vakar buvau tokiam restorane, kur daugiausiai daržovės yra. Mes galim pasakyti, ar nelaidoj, koks restoranas? Mhm. Nebus reklama? Nu, ta prasme. Nu, bus reklama, bet ta prasme. No problem. Jo. Jo, jo. Čia viskas, didžioji gatvė vadinasi. Tik daržovės. Augustas, ne, Augustus. Augustas, man atrodo, neprisimenu, bet vienu žodžiu prasideda nuo to. Jo, jisai naujas yra. Mm. Čia yra šefo Vyto Samavičiaus, kuris daro Momo Grill. Ir ten ne tik daržovės, bet ten pagrindas yra daržovės. Bet daržovės padarytos ne tuo lietuviškų stilium, kur tu valgai daržovės, kai neturi mėsos, o ten valgai daržovės ir jos yra skanios, jos yra visos full flavor, ta prasme, jos yra išmaniai padarytos. Ir man taip faina, kad jam sekasi, kad jisai sugalvojo tokį dalyką. Ir man, vat, aš netgi, ta prasme, aš rašysiu sekmadienį apie jį ir aš jau laukiu to rašymu. Ir tame sensacijos kažkokios tai nėra. Ir tai yra taip, man tenka rašyti, arba aš renkuosi rašyti savo tekstus ir jų antraštas truputėlį kaip writeriai rašo Simpsonus. Nes Simpsonai yra rašomi tuo pačiu metu kelioms auditorijoms. Vienaip yra, vieni dalykai komunikuoja vaikams, kiti paaugliams ir jaunimui, o dar treti dėdams tokiems kaip aš. Tai yra, tam pačiam epizode turi būti trys sluoksniai džiaukų. Ir reiškia, kad turi būti, kiekvienas turi surasti savo, kad networkas galėtų visiems surasti, kas juos patrauks. Ir ten, kai yra tas smart. Jo, tai ta prasme, jie taip, čia viena iš priežasčių, kodėl Simpsonai yra tokie populiarūs ir tiek daug dešimtmečiais jau išgyveno, kad yra visą laiką daugias sluoksnis dalykas ir kad, pavyzdžiui, tie patys žmonės, kurie žiūrėjo Simpsonų ten ankstyvus epizodus kaip vaikai, jie paskui užaugo ir jie gali vėl peržiūrėti tos epizodus ir jie supranta visai kitokius bairius ir visai kitokį kontekstą. Ir man taip tenka rašyti tekstus, pavyzdžiui, dažnai antraštė yra kliko dalykas ir į antraštę didi
tą dalyką, dėl kurio žmonės, kai kurie, kuriems galbūt nelabai įdomu maistas, dėl ko jie atsidarys. Tai prasme, užkalnį išvarė, užkalnį vos neišvarė, užkalnis sumokėjo 300 eurų, užkalnis sumokėjo 3 eurus, užkalnis nemokėjo iš viso, ta prasme, arba ten užkalniai buvo bloga ir vos neišvežė su greitaja, ta prasme, ar dar kažką tai. Prikolt. Jo, tai padarai tokį dalyką. O paskui rašai toliau, kažką rašai apie socialinius dalykus, apie tai, su kuo žmonės konektina. Ir dalį straipsnio jau rašai rimtą apžvalgą būtent apie maistą. Apie maistą, nes labai daug žmonių ateina paskaityti, tai kad jie nori naujų idėjų, kur čia galima nueiti ir ką čia galima paragauti. Nes Lietuvoje žmonės pradėjo valgyti daug out. Čia man labai džiugus dalykas ir tai yra ne tik valgymas per dienos pietus. Jie valgo daug ir jie tiesiog nori naujų idėjų, jie visko nebesuseka. Vilnius yra ir Vilnius, ir Klaipėda, ir Kaunas yra busy miestai, tai jiems įdomu. Tu dar rašai vat įdomius palyginimus apie Lietuvą, Ameriką, ir Lietuvą su sovietais, sovietai Ameriką, po to Europai tu irgi. Man tie palyginimai jaučiu vienas iš linksmiausių dalykų, vat, kai tu kažką pašėrini. Ir aš aplamai pats irgi dažnai, jeigu istorijas kažkam pasakoju, tai žinai, vat taip Lietuvoj, vat taip UK, žinai. Tai kokiu dar vat palyginimu tu matai, pavyzdžiui, kultūra, menai, valgis, socialūs dalykai, bendravimas, visi šitie dalykai skiriasi, jeigu varai, žinai, į Indiją, po to į Lietuvą, po to į Ameriką, visur bus biški kitaip. Ir kur tau labiausiai patinka, koks tavo būtų perfect civilizacija, ko reikia? Nu, man, aš geriausiai jaučiuosi Amerikoje ir vakarų pakrantėje, Kalifornijoje, Oregone, Vašingtono valstijoje. Tai čia, jeigu taip greitai atsakant, kur aš jaučiuosi geriausiai. Sakyk. Ir kodėl gali po to pasakyti? Nes žmonės atsipalaidavę. Ta prasme, man New York'as, kaip ir Londonas, yra labai perkrauti įtampos ir perkrauti streso. Bomžu. Būtent ne bomžai man tą stresą varo. Los Andželė yra stresas. Darbuotojai tie, kurie nieko nemato ir nieko negirdi, ten tokie kaip... Jo, kurie į ofisą, kaip iš filmo Wall Street, yes, ta prasme, ryte, kurie varo. Bomžų tai yra, oi, Los Andželė, kiek yra bomžų, tai... Problema? Raugan aš nekėjau. Big problem. Aš nežinau, ta prasme, aš papasakosiu pavyzdį, ta prasme, ir jūs man pasakysite, ar tai yra problema, ar tai yra kai kas daugiau. Vienu metu Rūta Meilutytė gyveno Los Andželė ir treniravosi tenai, ir mes buvom susitikę. Aš dariau interviu su juo savo žurnalui ir paskui mes ir buvom pavalgyti ten vienoje tokioje ramenų, reiškia, restorane, kur mums labai patiko ir mes ją pasikvietėm. Ir Rūta nomavosi butą, gana didelį tokio aukštom lubom, bet downtown'e Los Andželo. Dachuja? Aš nežinau, kiek mokėjo, aš neklausau, man nebūtų mandagu. Aš, nu, ta prasme, taip, bet, nu, jinai pasaulio olimpinė čempionė, ta prasme. Taip. Man šiaip įdomu, žinai, Los Andželo kainos rentai, ten, aš žinau, draugelis gyvena Kalifornijoje, ten 4-5 gabalai, ta prasme. Tai gali būti, bet ypatingai, ta prasme, downtownas netaip žostka prasideda žostkumas prie jūros, ta prasme, prie vandenino. Jeigu tu matai nors biški vandenino, ta prasme, pro lango kamputį, tai už kartą viskas dublinasi, jo, ta prasme, ta kaina šauna. Tai va, ir jinai gyveno downtown'e, bet downtown'as Los Andželo yra pavojinga ir nefaina vieta. Tai va, tai ką minėjai, bomžai, narkomanai, ta prasme, elgetos, tai šito daug. Ir mes kalbėjom, aš sakau, tau nėra nefaina, ta prasme, kad taip yra tokia. Nu, jei sako, čia man šiaip patogu, nes netoli jinai ten treniravosi, bet sako, tu nematai to, ką aš matau, nes sako, aš išeinu 6 ryto, ta prasme, į rytinę treniruotę. Ir tai yra tas laikas, kai policija surinkinėja lavonus.
Nes lavonus didžiuosiuose miestuose perdozavusius visokius ten stebintus ir kitus. Nuo karščio aš nežinau, ar naktį taip, gal ir naktį jie duoda dūbą, ta prasme aš nežinau, bet, bet vienu žodžiu. Juk žiūrėk, yra toks dalykas, kad lavonus reikia surinkti, kol neatvažiavo šiukšlevežiai. Todėl, kad jeigu atvažiuoja šiukšlevežiai ir jie randa lavoną, jie turi kviesti policiją, laukti, kol policija atvažiuos, kol viską apiformins, ir jie, kadangi jie rado, jie negali toliau dirbti. Ir, pavyzdžiui, jeigu šiukšlevežiai kiekvieną rytą dirbs iki pirmo lavono, Tai visas Holivudas bus šiukšlis. Nu, ne tik Holivudas, nu jo, pirmiausia downtownas, o paskui ir Holivudas. Tai reiškia, lavonus reikia iš pradžių surinkti, ten iš visokių tarpuvarčių. Ir jūreliai yra. Ir jūreliai yra kiekvieną rytą. Ir rūta irgi matė, ne? Nu, tai, nu kaip jinai, tai kaip ir visi kiti, ką ten mato, tą body bagą, taip, prasme, zipintą. Jo, jų yra. Nes, nu, Lietuvoj, tai tu nepamatysi tokio net body bagą. Aš nežinau, nu tikriausiai jo nepamatysi, aš nežinau, kiek Lietuvoj tų būna, bet ta prasme, taip tikrai ir tai yra, dar vienas dalykas yra, kad kadangi tai yra pietų Kalifornija, žmonės daug kas miega laukė, ten nieko, nesušalsi, tai viskas va čia va, šalia, ta prasme, viskas yra va taip. Ir aš apie tai pagalvojau ir pavyzdžiui, aš netgi niekada nebuvau pagalvojęs apie tokį dalyką, kad mes, kaip, pavyzdžiui, galvojam apie miesto tarnybas, kad, nu, ten reikia kelius tvarkyti, reikia šiukšlės išvežti, rinkti, reikia ledą nuvalyti žiemą. Reikia lavonus išvežti. Jo, ir dar yra toks dalykas, taip, reikia surinkti lavonus kiekvieną rytą. Mes apie tai nepagalvojam, o ten tai yra gyvenimo dalis. Ir ten tu dar turi galvoti, ten gali būti vdruk cunamis, vdruk užsidega, gi Kalifornija dega pastovė, ne? Jinai, jo, dega, nu, pačiam Los Andželiui yra ne tiek, bet Los Andželo pakraščiuose jau einant link dykumo, ten, kur yra miškai. Ir dažniausiai ironiška, kad didžiausi gaisrai būna netrukus po didelių liučių, kai yra labai daug vandens, kai yra daug drėgmės, tai labai suveši visa vegetacija, visi medžiai, krūmai, viskas, jie labai dideli užauga. Paskui lietus praeina, visa tai pradeda džiūti. Ir tai išdžiūva, ir tai reiškia, kad tu visas pilnas miškas. Šieno. Miškas yra šieno, kuris pasiruošęs, kuriam reikia vienos kibirkšties, ta prasme. Tai ką, aš nekėjom apie Kaliforniją ir apie Kaliforniją, ir apie Los Andželą, apie gaistrus. Tarp kitko, ką manai, Andriu, apie gaistrus, kuris buvo Vilniui, degė plastikas. Gal matėjai, aš mačiau pro balkoną. Ir dar to pačiu Havai. Nu jo, tai yra... Yra toks dalykas, kai vienoj vietoj būna didelė koncentracija kažkokio tai degių medžiagų, tai žmonės dažnai ką neįsivertina, kad pavyzdžiui, jeigu yra ten sukrautas kilogramas popieriaus ir jeigu yra sukrauta 100 kilogramų ten popieriaus, tai rizika yra ne 100 kartų didesnė, o tikriausiai ten 10 000 kartų didesnė. Ta rizika, ta kreivė, jinai kyla ir žmonės būtent neįsivertina. Ir, pavyzdžiui, čia visą laiką juk taip būna, kad atsiranda tie dideli pavojai ten, kur yra didelė koncentracija kažko tai. Ar plastiko, ar padangų, ar dar kažko tai, kur yra didelis kiekis. Ir... Kai pradeda didelis kiekis degti, ar ten sproginėti, ar dar kažkas, jau nebeįmanoma kontroliuoti. Nes jeigu namuose, pavyzdžiui, ten, nu, kas nors užsidega, tai gali žmogus ir ten pats, nežinau, su vandens užpilti, ta prasme, ir ten sukontroliuoti, arba su gesintuvo, arba dar kažką. Bet čia kaip moko gaisrinės saugos specialistai, kad... Su gesintuvu artinkis prie liepsnos tik tai tada, jeigu esi 100% tikras, kad tau pavyks per vieną minutę ten užgesinti iš to gesintuvo. Bet nebandyk lysti prie liepsnos, kuri yra didesnė negu tavo resursai. Todėl, kad tu kelsi dar didesnį pavojų ir savo aplinkiniams. Tai va, gaistrai irgi, ne? Nu, Havai ten degė, aš va irgi kažkaip keistai viskas vienu metu to pačiu.
Jo, Havai degė ir mums visi... Niekas nešnekė. Ką? Daug kas nerašė, apie tai daug taip nebuvo. Nu, Amerikoje šnekėjo nemažai, ta prasme, čia tikriausiai tokia žmogaus psichologijos yra galbūt ne savybė, ne problema, bet savybė, kad mes tikriausiai jaudinamės labiausiai dėl to, kas yra arti mūsų. Ir kadangi pakankamai arti mūsų yra Ukraina ir Rusija ir karas, tai mes dėl to į tai labai aiškiai reaguojam. Mes matom tuos pačius ukrainiečius pabėgėlius. Jie gyvena Lietuvoje, jie pas mus dirba. Mes matom tos karo atgarsius labai, labai aiškiai. Ten, pavyzdžiui, prieš kurį laiką ten pas mus gyveno, mes patys gyvenom Italijoje, Prancūzijoje, pas mus gyveno namuose pabėgėliai. Tai prasme, mes nu, namus atidavėm kad galėtų žmonės gyventi. Nes labai, labai reikėjo, ta prasme, visiems nu, neužteko tų gyvenamo ploto. Ypatingai po to tie žmonės kažkur tai... O kodėl jūs priėmėt, kodėl tu priėmėjai? Mes su drauge tada priėmėm, nu, nes man atrodo, kad nu, pirmiausiai... Turėjot kur. Turėjom kur, mes esam kitur. Mūsų raktus turėjo draugai ir man atrodo, kad tai yra teisingas dalykas, nes visi turi... Ne tai, kad privalo, bet man atrodo, tai yra labai žmogiška prisidėti. Prasme, ir, pavyzdžiui, dabar man atrodo, kad, pavyzdžiui, daugelis lietuvių labai turi kitokį požiūrį arba pamatė iš kitos pusės Lenkiją. Todėl, kad tai, kiek Lenkija daro Ukrainos pabėgėliams, tai tiesiog yra nu, neįsivaizduojama. Daug. Tai yra milijonai žmonių, kurie yra ten... Kukliausiai skaičiavimais tikriausiai apie 3-3,5 milijono, ta prasme, bet ten gali būti jų ir daugiau. Ir tai yra žiauriai dideli skaičiai ir ten jiems ir pagalba skiriama ir žmonės padeda ir priiminėja pas save. Tai va, o kai kažkas tai vyksta toliau, tai tikriausiai nusunkiau tokią... Sunkiau rasti tokią empatiją. Ir, pavyzdžiui, viena iš problemų, kuri yra susijusi su Ukrainos, su karu Ukrainoje, su Rusijos agresija Ukrainoje, tai yra tokia, kad nelabai Amerikoje daugelis suvokia, kas darosi, todėl, kad tai yra toli. Tai yra tolima šalis. Ir jie karą kitaip supranta, o čia ne europiečiai. Nes jie visada jos skiria Atlantas, jie grubiai tariant net nesupranta. Jo, nu tai taip, tai yra kitoks dalykas ir tai yra toli, tai yra taip, tai yra už Atlanto. Netgi, Britanijoje nebe taip jaučias ta Ukraina, kaip pasišnekis. Taip, absoliučiai. Nes yra toks keistas dalykas, kadangi Britanijos vyriausybė labai padeda Ukrainai. Tai prasme, tikrai daug skiria visko. Tai mes kažkaip tai galvojam, kad anglai labai draugiški Ukrainai ir viską. Bet kai nuvažiuoju į Londoną ir pasišneki su žmonėm... Nelabai rūpi. Nu, ir netgi yra nepatenkintų, kad, ta prasme, kodėl mes turim savų problemų, savų bėdų, kodėl mes turim tiek daug skirti. Tai labai priklauso, pavyzdžiui, Kanados didžiulė pagalba yra Ukrainai, todėl, kad Kanadoje yra tradiciškai labai didelė ukrainiečių bendruomenė, ta prasme, bet jau čia dešimtmečiais tai buvo, ten Kanadoje daug ukrainiečių gyvena ir tikriausiai vat, jau kažkoks tai connection atsiranda. Tai dėl to būtent, nu, ką lietuviams gali reikšti Havajai, kai ne tik, kad daugelis tenai nebuvo, bet daugelis net nelabai įsivaizduoja, kur jie yra, ta prasme, parodyk žemėlapį, parodyk, kur yra Havajai, ta prasme, tai nu, kiek žmonių taip greitai surastų ramiajam vandenyne, kur jie yra pusiaukeliai tarp Kalifornijos ir Japonijos, ta prasme, kad vat, surastų tą... Aš net prašau, aš būčiau. Nu, dabar kaip pasakiau, tai jau nebeprašausit. Nes dažnai atostogauja žmonės į Havajai. Jo, atostogauja, bet čia jau toksai nelabai pigus pasirinkimas. Kas mums yra Turkija ir Egiptas, tai amerikiečiam yra Meksika, tikriausiai vis dėlto. Cancūną, ne, visi ten. Jo. Šimtuką iš Majamio. Visi didieji rezortai, ta prasme. Ir tai ten galima iš įvairių pusų, tai Meksika didžiulė yra. Ta prasme, mes kartais įsivaizduojam,
mes kartais įsivaizduojam Meksiką. Žiauriai. Jo, jinai žiauriai, nežmoniškai didelė. Ta prasme, ir kai pasižiūri ten, kiek skrydžių į vairias Meksikos vietas yra, tai žmonės, jo, žmonės priklausomai nuo to, kur jie gyvena Amerikoje ir važiuoja į tą Meksikos dalį. Todėl, kad ir, Teksasas irgi arti tenai. Ne? Jo, ir tai Teksasas arti pietinė dalis. Nors, aišku, ten tas pietinė Teksaso ypatingai dalis, bet, aišku, į tas vietas dabar ten irgi ne visur į tą Meksiką galima važiuoti. Arba patartina važiuoti, nes matėt Breaking Bad serialą? Biški, tai jaučiu. Nu, bet... tai dabar pusė Meksikos maždaug tokia, ta prasme, kur ten žiūri, ar gyvas grįžti. Mhm. Ten tikrai jie kažkaip tai labai paleido tuos dalykus, kontrolę narkotikų gengų ir visko kito dalyko. Jisai anksčiau buvo kažkiek tai labiau prižiūrimas, o dabar kai kada atrodo, kad nu, ar vyriausybė valdo šalį, ar iš tikrųjų gaujos valdo šalį, o vyriausybė gali ten ginti tik tai sostinę, prezidentą, ta prasme. Ir kurortus. Jo, ir kurortus, nes iš kurortų pinigai, o kitur yra žiaurų, ta prasme. Tai tie, ir kitas dalykas, kad tie meksikietiški gengai labai yra, jie ne vien tik tai Meksikoje, jie labai integruoti su visa, su Amerikos atitinkamom ten valstijom ir teritorijom. Ir ten Amerikos kalėjimuose dabar tikriausiai vieni baisiausių yra būtent meksikietiški gengai. Nors buvo kažkada tai kitaip. O kas buvo, juodi? Buvo juodi ir buvo ir baltųjų, ta prasme. Bet aišku, kadangi juodaodė populiacija Amerikoje kalėjimuose sudaro labai labai didelę dalį, nors, sakykime, juodaodžiai sudaro 15 maždaug procentų populiacijos visos Amerikos, bet kalėjimų populiacijoje sudaro apie pusę. Ir kita pusė – Mexiko. Nu, yra baltųjų, yra meksikiečių, yra labai nedaug azijiečių, todėl kad nu, jie dažniausiai eina kitų keliu, labai, labai sunkaus darbo ir tokio nu, atkaklaus kabinimuose būtent, nu, jie... jiems nelabai... Nevagis kažkaip jie netaip. Jiem nepatrauklu toks modelis, ta prasme. Todėl, kad vis tiek žmonės, kodėl žmonės eina į nusikalstamumą? Toje, kad dažniausiai toj aplinkoj, kurio jie auga, tai yra tikriausiai vienintelis kelias up. Ta prasme, tai yra vienintelis, jeigu tu matai, kad visi aplinkui arba ten dylina dragus, arba vagia, arba ten mašinas nuvarinėja, arba dar kažką tai daro, tai tu automatiškai pradedi aplinkui dairytis ir galvoti, kad čia, nu, tai toks, nu, plius minus normalus gyvenimo kelias. Jeigu tu gyveni aziečių bendruomenėje, japonų, kinų, korejiečių, ir matai, kad visi aplinkui ten, pavyzdžiui... Mokos 12 valandų, ne? Mokos 12 valandų, kad tėvai, jeigu gauni blogą pažymį, tai tu bijai grįžti į namus, nes, ta prasme, tikrai ne to iš tavęs tėvai tikisi. Ir tėvas ne tam... Ta prasme, tėvas ne tam dirba kokiam corner shop'e parduotuvėlėje, reiškia, po 18 valandų per dieną, kad tu parneštum blogą pažymį. Ta prasme, tas tėvas atvažiavo kaip migrantas, arba jo tėvai atvažiavo kaip migrantai, jisai arė, bet jisai arė tam, kad reiškia, kad vaikai galėtų eiti į mokslus. Ir ta prasme, ten tėvas žudosi, kad tu arba ten kokioj skalbykloj dirba, arba dar kažkur tai, arba turi kokį mažą ten automobilių remonto ten bizniuką arba dar kažką, bet jisai ten dirba visą laiką, ta prasme, į namus vos grįždamas, ten grįžta tik tai pamiegot, bet jisai šitą daro tam, kad tu galėtum mokytis. Ir jeigu tu, sabaka, nesimokai, reiškia dar, kai tai, nu, tau ačiū niekas nepasakys. Ir dar kitas dalykas yra, kad ten labai yra stiprus būtent tos bendruomeniškumo, bendruomenės jausmas. Tai yra, jeigu tu nueini nuo tiesaus kelio, jeigu tu pradedi kažką, tai tave pasmerkia ne tik tavo šeima, bet visi, kuriuos tu žinai, ta prasme.
tu toj bendruomeniai esi nelaukiamas. O ką, pavyzdžiui, galima padaryti, kad būti, nu, išmestų iš bendruomenės, nepripažintų? Nu, tai tikriausiai kažkokios tai mini vagystė, vagystės, mini nusikaltimai jo, arba tikriausiai, sakyčiau, vagystės ir panašus nusikaltimai. Aš jau nežinau, kaip ten yra su, jeigu ten yra kokios žmogžudystės, ar jie juose taip jau daug dalyvauja, todėl kad homicidas daugiausiai atsiranda tenai, kur yra jau susiformavę gengai. Ta prasme, nėra taip, kad žmogus savo gyvena, paskui nueina ką nors užbado peiliu. Dažniausiai tai vyksta jau tokio susiformavusiam gengė, kur šitas dalykas vyksta nuolatos ir irgi žmonės mato pavyzdį. Tai, kad jeigu tu augi natūraliai tokioje aplinkoj, kur šito nevyksta, paimti ir užmušti žmogų yra labai sunku, ta prasme, tai reikia būti kažkai absoliučiai ribiniai situacijai. O būtent gengose, kas įvyksta, kad nusikaltimas yra normalizuojamas, nes tu matai visą aplinką, kuri tuo užsiminėja, ta prasme, kur yra natūralus dalykas. Ir pavyzdžiui, būtent nu, vat, grįžtant prie karo ir karo nusikaltimų, ir kur ten yra žiaurumai ir žaginimai ir visokie kitokie dalykai, tai daugelis tų kareivių, kurie yra ten rekrūtinami arba ateina savanoriais arba pašaukiami ir ateina rusų kareivių, kurie eina į karą toj Ukrainoj, jie nebūtinai yra natūralūs žudikai. Bet jeigu tu pamatai, kad ta hebra, su kuria tu esi, ir jau kelias savaitės tu matai, kaip šitą daro kiti kiekvieną dieną, tai yra new normal. Ta prasme, tai tau pasidaro normali dalis ir iš tavęs daug maž jau to ir tikimasi. Nes jeigu tu ten labai, labai pradėsi ten kačialinti, kaip čia reikia būti moraliam, ta prasme, arba kaip čia negražu daryti, tai žiūrėk, kad tavęs paties tau tuo nesibaigtų. Tai čia lygiai tas pats, ta prasme, čia kaip ir kalėjimo kultūra normalizuoja tuos dalykus. O kaip tu aplamai žiūri šitą dalyką psichologinės pusės normalizavimą? Nes sunormalizuot tam tikrais būdais galima bet ką, bet kokio aplinkoje, ne? Tai žmonės naudojasi, tam tikros grupės dažnai naudojasi. Taip, naudojasi. Žmogaus psichika yra pakankamai trapi, fleksibil, lengvai pajudinama. Taip, tai yra mūsų, žiūrėkit, žmogaus yra geriausia savybė, stipriausia savybė, tai yra jo adaptyvumas. Kad mes esam adaptive, mums labai labai tas padeda gyvenime. Ir žmonės, kaip biologinė rūšis, taip išplito ir taip gerai išgyveno ir vystėsi būtent dėl savo adaptyvumo ir energetinio potencialo, bet būtent adaptyvumo, kad jie sugeba prisitaikyti ten ir šaltyje, ir karštyje, ir mes galim netgi Lietuvoj matyti keistus pavyzdžius. Nuvažiuokim į Kuršių neriją ir pažiūrėkim, tai yra smėlio kalnai, tai yra smėlio kopos, ant kurių kažkas tai pradėjo sodinti medžius, pradėjo tiesti kelius ir net pastatė ten bažnyčias. Ta prasme, jeigu mes nuvažiuosim į tą dalį, kur šinerijos į kopas, kur niekas neauga, kur vien tik tai yra smėlis, nu nėra blogesnės vietos gyventi ir statyti namus ir kurti. Dikumoje? Jo, dikumoje. Dubai 2, a? Nu. Bet ten reikia money. Nu tai taip, o čia reiškia, žmonės tai padarė. Tai va, tai yra adaptyvumas. Bet adaptyvumo išvirkščioji pusė yra būtent tas dalykas, kad kai ypatingai, kai žmonės neturi stipraus moralinio vertybinio stuburo, jos galima priadaptinti prie labai, labai daug ko. Ir tai paaiškina daug ir karuonę, ir daug ir nacijai, ir visokie LGBT, taip. Ir religijos, ir psichologijos, ir... Tai taip, absoliučiai žmonės nueina bet kuriuo...
Sakykime, taip. Kaip tu va šitą paaiškinti? Ar čia tada, kai religija atima iš tavęs? Nu, atima, ta prasme, ne. Karoči, kaip čia žiūrėkit, susiję? Žiūrėkit, religija yra mokoma, tik tai instrumentas. Religija yra tik valdžios instrumentas. Nu, priminti apie moralę? Ne. Valdyti, ne, nu. Ne, valdžio, apie moralę taip yra. Kur daugiausiai rasti informacijos apie moralę, vat, pavyzdžiui? Tai tikriausiai priklauso nuo to, kokiam socialiniam sluoksnį tu esi ir kas tau prieinama yra. Ir aišku, paprastam žmogui ir istoriškai, beraščiam žmogui, žmogui, kuris nesimokė nieko, vienintelė vieta, kur su juo kalba kažką tai apie moralę, tai yra maldos namai, ta prasme, per pamokslą. Jam kažką tai išaiškina, ką jam reikia daryti, ko nereikia daryti. Nu, geras, blogas. Geras, blogas, teisingas ir neteisingas elgesys. Juk, pavyzdžiui, yra toksai žiauriai įdomus dalykas, kad, reiškia, man išaiškino vienas žmogus, kuris yra iranietis, jisai man aiškino apie islamą, pasako, kad, ta prasme, tokie sakykime, dalykai. Kodėl nevalgoma kiauliena? Blogiausia. Greičiausiai gendanti mėsa. Okay. Didžiausias toksinio apsinuodėjimo pavojus yra būtent nuo kiaulienos, kadangi jinai karšto klimato šalyse, o daugelis islamiškų šalių, nu, beveik visos tradiciškai, yra būtent toje juostoje karšto klimato. Super karšto. Jinai blogiausiai išsilaiko. Ir todėl kiaulienos negalima. At kaip tu žmogui beraščiam durnam išaiškinsi, kad čia tau rizikinga. Tu paaiškini, kad Dievas tau liepia nevalgyti. Dabar reiškia kitas dalykas. Kodėl yra tradiciniai apsiplovimai prieš maldą? Žmonės mazgojasi rankas, plaunasi kojas, prieš tam tikras maldas turi nusiplauti visą kūną, persivilkti švariais drabužiais ir kitokiais dalykais. Tai buvo, tai atsirado kaip higienos mokymą, higienos norma, kurią irgi aiškino žmogui, ta žmogus ten nežino apie mikrobus, virusus, užkratą, infekcinės ligas, ten odos susirgimus arba dar kitus, kuriuos tu turi, jeigu tu nesiprausi. Arba, pavyzdžiui, kad, nu, jeigu tu nešvariom rankom, ten maždaug pašiki, nusivalai ir tada eini valgyti tom pačiom rankom, tai tikriausiai tau yra rizika. Bet kaip tu žmogui šitą išaiškinsi? Ta prasme, žmogui, kuris yra tamsus ir nežino nieko, tu jam sakai tiesiog, kad Dievas liepia taip negalima daryti ir jeigu tu taip darysi, tu eisi į pragarą. Ir tau paaiškins, kaip tam pragare tau bus blogai. Kad tas žmogus bijotų ir dėl to jisai prastų plautis, mazgotis tas rankas, ten kojas ir tada jau tai pavyksta, pasidaro įpročiu. Ir kiekvienam juk ten pagal tas taisyklės per kažkiek psichologijos ten yra nustatyti kažkiek tai skaičių dienų, man atrodo 100 kažkiek tai ir 200 dienų galima bet ką padaryti įpročiu, ta prasme, žmogui. Ir ten net galvojimo įprotis, ne? Ką galvoji? Bet ką, fiziškai, nes daug kas galvoja įpročiai, tai cigaretę rūkau. Jo, čia, bet įprotis gali būt galvoti tą patį galvoti arba šūdą, arba gerą dalyką, arba gerą. Na, va, galima kaip sakai, kad privesti. Galima išsiugdyti pastabumą. Nu, aš dėl to ir sakau, kad religija dėl to ir turi didžiulę naudą, nes daug žmonių yra, nu, vat, kaip sakai, dundukai, ar kuriam reikia priminti moralį ir panašiai. Nes kas daugiau primins, jeigu ne šeimoj? Nu, tai taip, o jeigu šeimoj tokie patys durniai, ta prasme, nu, tai yra, tai ką iš jų tikėtis. Bet aišku, religija, kaip ir kiekvienas labai stiprus instrumentas, jisai turi ir pavojų, kad juo galima, jeigu nori, manipuliuoti. Nu. Arba ekstremizmą, arba galima daryti religinės sektas, kultus, tas bendruomenės, kur tu banaliai renki kuo daugiau žmonių ir trešiai iš jų pinigus. Ta prasme, tai toksai, nu, uždirbinėjimo dalykas. Pavyzdžiui, nu, kaip? Aš labai tikiuosi, kad niekas labai nesupyks. Nu, jeigu supyks, mes jų atsiprašysim.
Bet, pavyzdžiui, Lietuvoje pilna dafiga visokių pozityvumo koučių, moteriškumo mokyklėlių, ten kažkokio tai holistinio thinkingo workshopų, ten dar kažko. Emocijų terapeutų. Emocijų terapeutas, jeigu jisai yra licenzijuotas psichoterapeutas, tai gal tai nėra blogai, bet yra, dažniausiai tai būna ten kažkokios tai vyriškumo mokyklos, kur ten susirenka dėdai ir vieni kitus high-fivina visą laiką ir ten maždaug, ten turi kažkokios pamokėlės, dar kažką tai. Kaip būt vyru. Kaip būt vyru. Kaip būt tėvų. Kaip, kaip džiaugtis savim ten, kaip būti. Ir aš nesakau, kad tai yra vienareikšmiškai blogai. Todėl, kad jeigu žmogui kita alternatyva yra, kad jisai tenai, nežinau, sėdi ir prisigeria kiekvieną vakarą arba dar kažką, tai ir ėda čipsus arba muša žmoną arba dar kažką, ar jisai leidžia laiką ten tose stovyklose ir mokyklėlėse ir ten bašliuoja tiems treneriams, tai geriau jau, jeigu tose mokyklėlėse sėdi. Bet čia yra iš tikrųjų, tam tikrą prasme, aš norėjau pasidžiaugti, kad čia yra Lietuvos tikriausiai vis dėlto tam tikros civilizacijos požymas. Ta prasme, tai reiškia, kad mūsų būtinieji poreikiai jau yra patenkinti, ir kultūra yra tai, kas yra ir gera, ir bloga, ir kvaila, ir juokinga, visokios kultūros formos. Nes serialas Moteris meluoja geriau, tai irgi yra kultūra. Tai prasme, nebūtinai kultūra, kurią visi labai įvertins, arba nebūtinai ta kultūra, kuri gaus nacionalinę premiją, arba nebūtinai aukštoji kultūra, bet tai yra irgi kultūrinis fenomenas, tai yra tai, ką žmogus veikia, kai jo pagrindiniai, baziniai poreikiai, tenai kvepavimo, valgymo, gėrimo, poravimosi yra patenkinti. Mėgojimo, jo, exactly. Ta prasme, jeigu žmogus neturi ką valgyti, arba nežino, arba jeigu žmogui yra tikrai sunku vaikam batus nupirkti, kad į mokyklą rudenį jau galėtų eiti, ta prasme, kai susidrožė vieninteliai ten kėdai, tai jisai tikrai neis į vyriškumo mokyklėlės, ta prasme. Va. Bet Lietuvoj yra dar kur eiti. Aš vieną kartą Los Andželę pamačiau tokį dalyką, kur aš iš pradžių negalėjau patikėti. Ir aš tada supratau, kad wow, aš mačiau viską. Ir žinai, mes atvažiavom į tokį restoraną, žinai, su draugais susitikti, ir draugai biški vėlavo trafike, ir ten aš tiesiog stovėjau gatvėje ir dairiausi, kas ten yra. Ir pamačiau būrimo saloną šuniukams. Tai reiškia, visos paslaugos yra ir taro kortos, ir crystal ball, ir yra tas mediumas, pavyzdžiui, jeigu tavo šuniukas numiršta ir tu jo labai pasilgsti, jis iškeliauja į kitą pasaulį, tai galima su juo pabendrauti, ta prasme, ir jisai, nu, tipo, atsiliepia, iš jo message'ą kažkokį tai gauni. Ir aš pagalvoju, what the fuck, ta prasme, aš šito dar neįsivaizdavau, kad tai įmanoma. Ir aš tada pradėjau domėtis. Ir Greater LA, Los Andželė, didžiajame Los Andželė, tai yra didžiojoje teritorijoje, keturkojų būrimo salonų yra virš 60. Ta prasme, vat Lietuvoj aš laukiu, kada atsidarys pirmasis būrimo salonas. Nu, tai ir atsidarys. Atsidarys. Nu, tai ir po šitos laidos atidarys, kas nors. Gerai. Nu. Taip, todėl, kad, žinai, anksčiau, pavyzdžiui, matai tokius dalykus, va du dalykus, kuriuos aš mačiau, pirmą kartą mačiau Amerikoje, ir nežinau, ar Lietuvoje jau vyksta, bet aš nenustepčiau, jeigu vyksta. Tai pirmas ant paplūdimio, Huntington Beach yra didelis šunų paplūdimys, 2 mylios, tai yra virš 3 kilometrų, reiškia, ilgio, kur šunis gali lakstyti, nepririšti. Yra, mes einam, reiškia, su šuniuku, ir aš matau, kad yra balionai iškelti, tie baneriai visokie, patiestos kaldros, tai švenčiamas kažkurio tai šuniukų gimtadienis, reiškia, ir reiškia, tiem šuniukam ten visokie šunų trytai,
Paskui jau pamačiau... Su humanizinė, su žmogiškė šventės prideda. Aš pamačiau dar, kad yra šunų kepyklos. Kadangi šunis negali valgyti tų tortų ir pyragų, kuriuos mes valgom, nes jiems per daug cukraus jiems kenkia. Tai yra specializuotos kepyklos, kurios kepa ten tos cakes ir pies ir viską. Pats ragavai? Ne, neteko nei pirkti, nei ragauti, neteko, ta prasme, davė šuniukui paragauti ten specialių kukių kažkokio, tai reiškia, tam praeinant, bet tai buvo įdomu. Ir tada supratau, jo, tada aš galvoju, jo, I've seen everything, aš daug mačiau viską. Tada visai kitoj vietoj, kitą kartą mes atvažiuojame, prie, atrodo, nu, apie metų pabaigą, kai yra kalėdinis metas. Ir aš ateinu, reiškia, į didelę pet store. Nu, reiškia, šuniukų ir kačiukų ir kitų naminių gyvūnų, ten maisto, vaistų, pavadėlių, kaldručių, visko parduotuvė. Didžiulė, tokio, nu, dydžio kaip pusė Siemens arenos, reiškia. Dabar jau nebe Siemens arena, vadinasi, bet nesvarbu. Mhm. Ir ateinu tenai, ir aš kadangi nuo vaikystės esu labai toksai, nu toksai, gal čia biški nerdas esu, aš viską skaitau, kas parašyta. Ir ten yra didelė skelbimų lenta, ir reiškia parašytas grafikas, kada ateina Santa į parduotuvę, kad nusifotografuoti su jūsų šuniuku. Matėt filmą Bad Santa? Mačiau. Jo. Neatsimenu. Bet vienu žodžiu, ten vienas iš dalykų, ten parduotuvių vagis įsidarbina tais parduotuviniais vienas yra kalėdų senelis, o kitas yra tipo elfas. Ir jie ten toj parduotuviai, kad dirba, kad paskui galėtų apvokti tą parduotuvę. Ir yra tradicija, kur ateina žmonės, jie sėdi tam kalėdų seneliui ant kelių, pasako, ko nori kalėdoms, nufotkina ir, reiškia, ten sumoka $5 ir paskui parsineša tą su kalėdų seneliu iš parduotuvės nuotrauką. Visi turi good time, o parduotuvė gauna daugiau klientų. Bet kad ateitų šuniukų fotografuoti, ta prasme, kad, reiškia, žmonės ateina, atsiveda savo keturkojį, tas keturkojis sėdi kalėdų seneliui ant kelių, jį nufotografuoja, ir tai nėra toks, kad freak dalykas maždaug vieną kartą valandą ir visi, wow, kas čia happen. Ne, tvarkaraštis surašytas, kiek jisai valandų ateina, nes obviously tas Doc Santa ateina tas kalėdų senelis, jisai matyt dirba per kelis centrus, ta prasme važiuoja, jisai vienam atidirba, važiuoja kitą. Visą dieną jis dirba. Aš tada galvoju, taip, tada aš galvoju, nu dabar aš mačiau everything, ta prasme, nes aš neįsivaizdavau, kol nepamačiau būrimo salono, nes... Nu, čia viskas yra, ta prasme. Čia yra... Tai reikėjo užeit. Kada reikėjo, tai kitą kartą užeik į būrimo salą ir apsimest to tokį, žinai, klientų, kad tau būtinai reikia connections susirūnė. Tu supranti, aš biškį bijočiau tą daryti, todėl kad... nu, čia biškį toksai žaidimas su kito pasaulio dalykais vis tiek. Nepaisant to, tu tais dalykais tiki ar netiki. Žinai, knygą ir filmą Stepheno Kingo Pet Sematary, naminių gyvulėlių kapinės. Bet Kingą žinau. Jo, čia yra pati baisiausia ir pati mano mėgstamiausia Stepheno Kingo knyga. Tai yra apie gydytoją, kuris persikrausto į mažą miestelį dirbti universitete, kaip universiteto gydytojas, ir ten jam parodo vietinis gyventojas, ten, kad yra naminių gyvūnėlių kapinės ir jos įrengtos tenai, kur buvo anksčiau indėnų šventojo laidojimo vieta. Mhm. Ir ten vienoj vietoj, jeigu tu užkasi savo naminį gyvūnėlį, ko negalima daryti, bet jeigu tu jį ten užkasi, jisai grįžta pas tave gyvas. Jisai pareina pas tave. Ir ten katina,
Ką reiškia pareina pas tai gyvas? Jisai atgyja, jisai prisikelia. Kaip Kristus, trečią dieną. O kaip jis išlenda iš žemės? Nu, čia jau detalės, žinai, tikriausiai kažkaip tai turi būdą, žinai. Jeigu turi būdą atgyti, tai tikriausiai turi būdą ir išlysti. Tai vat, tu tiki? Ne šią knygą, ne? Bet paklausyk, žinai, ta prasme, kodėl aš pasakysiu, kodėl tai yra baisu ir kodėl geriausia literatūra. Ir va toj knygoj gydytojo jo šeimos katina partrenkė sunkvežimis ant kelio ir jisai pradeda galvoti, ta prasme, ir ten vaikui aišku tragedija, prasme, gyvūnėlis numirė ir vaikas pradeda kalbėti pirmą kartą gyvenime apie mirtį ir tas tėvas kankinasi gydytojas ir naktį jisai nuvaro į tas kapines ir užkasa ten tą katiną. Ir katinas grįžta ar antrą dieną, ar trečią dieną. Jisai jau nebe tas, jisai pasi baisus žvilgsnis ir ta prasme niekas namie iš tikrųjų nėra laimingas. Visi bijo apie tai šnekėti, todėl, kad žino, kad padarė kažką tai labai baisaus. Ir paskui toliau sunkvežimis partrenkia tą vaiką. Ir vaikas jau yra negyvas. Ir tėvas kankinasi, ir tėvas nuneša vaiką naktį tenai. Ten pat. Mhm. Ir vaikas grįžta, pareina. Tas kūdikis, ta prasme, parropoja ar ten pareina. Ir jisai jau yra nebe tas, kurį jisai žinojo, bet jisai yra demonas, ta prasme. Bet jisai gyvas yra. Jisai yra baisus, ta prasme, jisai ten šneka baisus dalykus ir taip toliau. Kodėl ta knyga yra tokia baisi ir kodėl mus taip paveikia? Ten filmas paskui pagal ją buvo padarytas. Tai kad mes, kai paskaitom tokius dalykus, mes vis tiek paskui galvojam, jeigu aš turėčiau tokią galimybę, vat kažkas tai, žinai, yra, kažkas tai numirė, kažkas tai žuvo. Ir aš turiu tokią galimybę sužaisti Dievo žaidimą ir jį prikelti iš numirusių. Jo, suprantu, kad taip, tai tikriausiai, nu, nesąmonė, to negali būti. Bet jeigu, vat ką aš daryčiau? Ir mes visi sau galvoj sukam tą klausimą, ir mes tikriausiai, mes ne tai, kad bijom su kitais aptarinėti, mes bijom net savo patiems galvoti tą dalyką. Ir čia vienas pažįstamas sakė maždaug, nu, va toks paprastas yra klausimas. Atsuprantam, kad mes nevalgom kitų žmonių, mes ne kanibalai. Bet jeigu atsitiktų tokia situacija, kad tai būtų vienintelis būdas išsigelbėti, nuo kurios kūno dalies tu pradėtų? Žiaurus klausimas, ta prasme. Todėl, kad jūs pabaigsit šitą laidą ir kai prisiminsit šitą va dalyką, aš garantuoju, kad ta prasme galvoj prabėgs tas svarstymas. Aš jūsų dabar neklausiu ir jūs neklauskit manęs. Aš išsirinkau. Jo, gerai. Ta prasme, good jeigu mirštų ir reikia. Jo, but good for you. Ta prasme, tai yra ant tiek ir... Ir kai literatūros kūrinys užduoda tokius klausimus, tai yra tikrai nu pati geriausia tikriausiai funkcija, kad kai žmogus yra priverčiamas galvoti apie tai, apie ką jisai nenori galvoti. Todėl, kad nu, mes patys turim psichologinius gynybos mechanizmus, mes nuo kai kurių dalykų slepiamės, bet iš tikrųjų, kai kada į klausimus reikia atsakyti. Čia kaip klasikinis, nu visuose vadovėliuose yra, atvažiuoja traukinys ir yra išsišakojimas į vieną pusę, į kitą. Ir tu gali perjungti tą, perjungti į kurią pusę jisai važiuos, ten turi tą svertą, rычагą, whatever, liverį. Ir jeigu jisai važiuos į vieną pusę, tai žus 40 žmonių. Jeigu jisai važiuos į kitą pusę, žus du vaikai. Ką darai? Aha.
Dar geras į šitą temą, ką darytum, jeigu sutiktum Hitlerį, bet kaip vaiką. Kūdikį Hitlerį, ką darytum jo, su juo, jo. Jeigu žinotum, kad čia bus tas. Taip, jeigu 100% žinai. 100%. Jo, žinai ir turi visus būdus, jo. Galų gale, žinai, ten nereikia nieko žiauriaus daryti, užtenka pagalbę uždėti, žinai, ta prasme. Ir viskas. Ar padary... Jo, čia šitie dalykai yra ir mums... ir būtent todėl, pavyzdžiui, yra... Aš nemažai... man taip atrodo, kad nemažai prisidedu prie kai kurių va, tokių socialinių projektų, kaip, sakykime, dėl kailių fermų draudimo. Ir ten tas viešinimo dalykas apie kailių fermas ir kas ten darosi su tais gyvūnėliais, ta prasme, kaip su jais elgiamas ir kaip jie ten kenčia ir kaip... Kas ten vyksta. Tai yra labai žiaurus dalykas. Ta prasme, ten 2 minutės peržiūrėti, ta prasme, ir dar ten yra edited footage, ta prasme, ten ne viską rodo, bet 2 minutės peržiūrėti yra toks dalykas, kad tu galvoji, velnas, kodėl aš tai mačiau? Man geriau buvo, kol aš to nežinojau, ta prasme. Man geriau, nes tada nereikėjo galvoti. Taip ir mėsą daug kas nustojo valgyti. Prisižiūrėjo video, kaip kankina viščiukus, ten visokius ten taip, absoliučiai, industrial šitie dalykai. A dabar gina valgyti, ne? Nu, taip, todėl kad pradedi galvoti. Emociškai. Ir pradedi galvoti, ar aš nesu dalis žudikas. To. Ar aš nesu dalis to. Nu, tai, o tas, kas dirbo Philip Morris, ar jie dalis to? Čia dalis to, va čia ir yra tas va, toks, ar aš dalis to klausimas ir žmonės, man atrodo, dažnai pasirenka, ne, aš nedalis to. Negalvoju. Esu susipažinęs su tabako kompanijom ir daugeliu dalykų ir tikrai esu matęs ir kalbėjęs su tai žmonėm, kurie dirba tose laboratorijose, kurie kuria vienus ar kitokius produktus ir ten viską ir taip pasiteisinimų galima surasti, kad jeigu ne aš, tai kas nors kitas padaryčiau arba kad mes nepratinam rūkyti, o mes tik norim, kad tie, kurie renkasi rūkyti, kad jie turėtų sveikesnį pasirinkimą arba dar kažką, tai viskas gana paprasta. Tai ta prasme, galima tai padaryti, bet nu, tikriausiai tai end of the day, tai mes paskui vėl galvojam, ar tikrai jau čia taip viskas, ar tikrai jau taip mes esam nekalti ir galbūt mes esam dalis to. Ir galbūt kai kurios žmonės vis dėlto tai paveikia ir žmonės bando daryti kažkokius tai geresnius darbus, negu jie kad būtų. Nes nežinojimas yra absoliučiai baisus dalykas. Todėl, kad pavyzdžiui, daugelis žmonių Rusijoje, kurie teisina tą karą ir sako, kad viskas tvarkoj, jie taip daro, todėl, kad jie neturi pakankamai informacijos ir ta informacija yra nuslėpta, kas iš tikrųjų ten buvo Bučia, arba Irpenė, arba Iziume, ta prasme, kas vyko tose žudynių vietose. Dabar? Tai dabar, ta prasme, jie, nuo jų ta informacija taip ar kitaip arba buvo nuslėpta, arba jiem buvo išaiškinta, kad čia feikai, ten ta prasme, kad ten aktoriai buvo suguldyti ar dar kiti dalykai. Nes... O gali ir tai būti? Aš manau, kad gali, bet vėlgi mes turim įsivertinti, kiek tikėtina. Ir... Nu ir iš ko tikėt ką, ne? Nu, aš jau linkęs tikėti labiau tuo, kas buvo užpultas ir kas ginasi. Ta prasme. Tai, ja. Jo, aš labiau, aš tikrai, nu tikrai kai kurie dalykai yra vis dėlto pakankamai paprasti. Nes jeigu nori pamatyti, koks yra iš tikrųjų atsakymas, tai labai gerai yra dalykus papušinti iki ekstremalumo. Gerai, kokia tikimybė yra, kad žydai sugalvojo holokaustą kaip didelį feiką? Nu, ta prasme, jeigu mes sėdėsim grinai teoriškai, jo, sakytume. Galim valandą šnekėti. Galima, nu, ta prasme, man yra tekę skaityti kai kurių visiškai crazy teorijų. Čia crazy irgi būtų. Visiškai crazy teorijų ir gali matyti, kaip žmonės gali save ir kitus įtikinti craziest dalykais. Bet
Jeigu mes paimsim visus istorinius liudijimus, viską, ką mes žinom... Bet istorija įvairių... irgi yra padirbama tie, kas laimi, ne? Taip, istorija yra... Čia man buvo didžiausias atradimas universitete, kai aš mokiausi. Man irgi kažkada, kai aš... Tas... Man buvo, ta prasme, kai man pirmam kurse dėstytojas išaiškino, mes mokėmės VDU istorijos filosofiją. Būtent ne pačią istoriją, ne kas ta, vyko. Ta, ne... aš jūs mokau, čia iš tikrųjų chuidė. Ne, jisai nesakė taip. Jisai aiškino, kad istorijų yra daug. Ir kad jas pasakoja, ir kad jos priklauso nuo to, kas pasakoja. Messengeris. Ta prasme, žmogus, juk netgi toksai dalykas, kaip keturios evangelijos. Parašyta tai kas tai yra? Žmonių. Tai yra keturių žmonių pasakojimai, kurie tų dalykų net liudininkai nebuvo. Jie iš nuogirdų žinojo, jiems kažkas tai irgi papasakojo ir jie kūrė, dėliojo savo istorijas. Kodėl taip žmonės prie istorijų prikimba? Kodėl žmonės prikimba prie istorijų? Tikriausiai todėl, kad kai tu žinai istoriją kažkokią tai pasakojimą, tai tu iš karto pasikeli šiek tiek virš kitų žmonių, kurių dar nežino. Tu esi jau tam tikra prasme išrinktasis. Tu turi kažkokį tai knowledge, kažkokias tai žinias, kurių kiti neturi. Ir tavo iš karto pasikeičia statusas tavo paties galvoj. Tu pradedi gerai jaustis. Čia dėl to žmonės labai užsikilbasina nuo sąmokslo teorijų. Tai, kad jeigu yra komplikuota sąmokslo teorija ir tu turi savo crazy paaiškinimą tam, kas vyksta pasaulyje, tai tu jau esi pamatęs tiesą, tu žinai labai daug, o tie žmonės, kurie aplinku, jie yra kvailiai, jie dar nieko nežino, ta prasme. Ir tu esi, nu, tu gali... Pranašesnis. Taip, ir tu gali jiems duoti informaciją, o gali neduoti. Jau nuo tavęs priklauso. Ta prasme, netgi ir šitas dalykas, kad tu gali leisti, gali neleisti, gali duoti, gali neduoti, yra tas dalykas, kuris visus, čia yra galios išraiška, čia yra kas draivina, žiūrėkit, yra, pavyzdžiui, ten kokiuose dar sovietiniais laikais visi juokdavosi, kad daugiausia valdžios, bet kurioje gamykloje ar organizacijoje, turi tas dėdukas, kuris prie leidimų skyriaus sėdi. Ta prasme, jisai gali leisti, gali neleisti, jisai bosas yra. Čia kaip sakydavo, kad sekretoriui, kurie dirbo politikai, irgi nuspręsdavo, kokią informaciją, kur nueina. Taip, ne? Absoliučiai. Stalino... Kuri laišką parodo, arba kuri dokumentą parodo, arba kuri padeda ant viršaus. Arba... Kuri pažymim important, ne? Kuri pažymim important. Arba gal atneša laišką ir kažką tai pasako. Ta prasme, nu, jisai neturi laiko, gal tas žmogus didelis viršininkas, neturi laiko visko perskaityti. Apie ką čia pasakyk man trumpai? Ir jau labai nuo to žmogaus priklauso, kuris, kaip jisai pasuks ir ką jisai pasakys. Čia yra galios dalykas. Tai vat... Atsakymas į jūsų klausimą, kodėl žmonėms taip patinka istorijos, sąmokslo teorijos ir visi kiti dalykai, tai yra, kai tu gauni tą informaciją, tu staigiai gauni galę prieš kitus. Ir ta prasme, ant šito dalyko, ant šito pojūčio, kad tu jautiesi įgalintas, veikia visa dokumentika, Discovery Channel, History Channel, How Things Work, tu turi slaptas žinias arba retas žinias, kurių niekas kiti neturi. Pažiūrėkit, intelektualiai netgi... kabliuoja, ne? Kabliuoja, taip. Nes tu nori dar naujos information apie, gal aš dar kažko nežinau. Gal aš dar kažko nežinau. Gal aš visą gyvenimą galvoju, kad, žinai, čia raudono, čia iš tikrųjų juoda, žinai. Jo, ir po to atrandi, kad taip ir yra dėl kažkurių dalykų ir pat, nu, jo, ne? Jo, o pažiūrėkit, dar toks dalykas yra, aš esu tikras, jūs matėt YouTube, kiti žmonės, kai leiblina YouTube savo videos, rašo antraštę. Rašo, this is a rare video of ta-ta-ta. Čia yra retas footage'as arba retas video. Pasižiūri rimtai retas, 12 milijonų peržiūrų, ta prasme, žinai, retas. Žinai, jo. Ir aš esu tikras, jo. Bet tu perskaitai, kad čia retas dalykas, for your eyes only, ta prasme, tu gali pamatyti. Ir iš karto žmonėms sugroja, ta prasme, iš karto
norisi... Arba aš tau pasakysiu paslaptėlę. Jo, aš tau galiu pasakyti, žinai, jo, vat du dalykai yra, du skirtingi dalykai. Aš tau kažką papasakosiu, arba aš tau kažką papasakosiu, bet tu niekam negali sakyti. Mhm. Iš karto tu gauni kitokį dėmesį, iš karto dėmesys yra zoom in, ta prasme, čia tik tai man papasakoja. Ar tyliai pasakyti. Jo, man tik tai papasakoja, kiti nežino, aš jau žinos. Vat būtent su jumis kalbėdamas, aš pagalvojau, ir tai yra dalykas, kurio aš niekada dar nebuvau sugalvojęs ir niekam nebuvau prisipažinęs, bet aš manau, kad gal ir taip. Aš galvoju, kad gal mano smalsumas ir mano domėjimasis, kuris, nu, tikrai yra gana neįlinis, nes aš esu, nu, kaip toksai piškelis žmogus orkestras, ta prasme, kuris domisi labai daugeliu dalykų vienu metu. Ir tai yra draivinama gana didelio smalsumo. Mhm. Ta prasme, mano mėgstamiausia pornografija internete tai yra Wikipedia. Aš negaliu susilaikyti, prasme, varau, jo, pasidedu servetėlių, reiškia dėžę ir šitą. Ir nuo Wikipedijos. Ne, iš tikrųjų tai pavyzdžiui, man labai dažnai būna, kai jeigu aš žiūriu ten kokį nors serialą arba dar ką nors ir pamini kažkokį tai dalyką, kurį aš galbūt kažkur tai esu girdėjęs, bet aš nesu tikras, kas tai yra. Ar kažkoks miestas, ar kažkoks reiškinys, ar kažkas tai dar. Aš turiu griebti telefoną ir pasižiūrėti, kas tai yra, parisečinti. Tai va, tai aš galvoju, kad galbūt mano tas smalsumas yra būtent ir draivinamas to noro turėti pranašumą. Pokalbė. To be the most interesting person in the room. Uh-huh. Būti tuo, kuris pasakoja ir kurio visi klausosi. Kuris rašo, kuris skaito, kuris leidžia žurnalą ir kuris va, teikia kitiems. Taip, tai čia yra tikriausiai galima šitą atsekti iki mano gal kažkokio tai va tokio noro viršenybėje arba pasitvirtinimui. Ir dabar, Aleksai, jūs padarėt tai, ko kiti negalėjo padaryti. Diagnozavot užkalnį jo paties rankų. Tai gal dar ne. Bet, žinai, kaip sako, kad nu, smalsumas tai ir yra va tas driveris, kuris tave, žinai, išlaiko. Taip. Taip ir yra, todėl kad nu, visi pasaulio atradimai buvo tikriausiai padaryti, todėl kad žmonės uždavinėjo klausimus, kurių kiti neuždavinėjo, nu vat kaip tas dalykas dirba, kaip padaryti. Čia gimė grinai iš smalsumo viskas. Man tai patrodo, jo, tai pagrindinis driveris, nes jeigu tu sėdi gerealų ir valgai čipsus ir tau viskas gerai, ta prasme, tai nu tu ne... Irgi tinka, tada žiūrėkit, tada tegu žiūri, žinai. Da. Tada tegu žiūri. Kokia dar manai savybė tavo draivinutoje, be smalsumo? Baimė būti neaktualiu ir nereikalingu. Paliktumo jausmas yra šiaip psichologijoje vienas tokių stipriausių ir baisiausių jausmų. Jisai ateina iš vaikystės. Vaikystėje vaikai iki maždaug kokių nu, 2-3 metų amžiaus visiškai negali patys išgyventi be tėvų. Ta prasme, jie negali sau susirasti maisto ir vandens, jie negali sušilti, jeigu yra nušalta, jie negali atsivėsinti, jeigu yra karšta. Ir todėl žmogus yra nuo vaikystės yra užprogramuotas taip, kad jisai yra priklausomas nuo tėvų, dėl to tėvai jam yra idealūs, ir didžiausia baimė yra būti paliktam. Ne dėl to, kad jisai pasiilgsta tėvų, ne dėl to, kad dar kažką, bet gamtai taip išmokė, kad jeigu tavo tėvų nebus, jeigu tave paliks vieną, you gonna die. Ta prasme, bet kurią kainą tu turi stengtis, kad tavęs nepaliktų. Ir šitas paliktumo baimė pas mus ateina iš toli, vat, iš tos vaikystės ir jinai lieka su mumis. Ir dėl tos paliktumo baimės žmonės daro gyvenime labai daug dalykų, kurie jiems nėra geri. Žmonės pasilieka bloguose toksiškuose santykiuose. Žmonės dirba, nes jie galvoja, kad jeigu ne šitie santykiai, manęs daugiau niekam nereikės. Kiti santykiai bus blogesni. Arba bus blogesni, arba aš jokių neturėsiu.
Aš būsiu kaip loseris, aš vienas būsiu. Vienas. Dėl tų priežasčių žmonės pasilieka bloguose darbuose. Mhm. Jo, šitas darbas saks, man nepatinka, bet bent jau aš žinau, o jeigu aš išeisiu iš šito darbo, gal aš nesusirasiu nieko daugiau. Gal nebegrįšiu į šitą, kur turėjau darbą. Gal bus mažiau pinigų. Gal bus mažiau pinigų. Gal aš negalėsiu apsimokėti... Aš čia menedžeris, o ten reikės pradėti nuo balto diržo. Arba gal aš iš viso jokio darbo neturėsiu. Aš būsiu gal kaip tas bomžas, kuris renka depozitinę tarą ir prie taromato neša. Ką aš sakysiu draugam, taigi gėdam šeimai. Tėvam šeimai prieš draugus. Draugai gal Žmonai. Su manim nesišnekės. Gal. Draugai gal nesišnekės, tai viskas yra paliktų, tai viskas redukuojasi į paliktumo jausmą. Ir dėl to žmonės šito bijo, žmonės stengiasi ir, pavyzdžiui, žurnalistas Orijus Gasanovas, aš kažkada tai su juo dariau interviu ir jisai pasakojo, kad jisai turi tiek daug darbų visokių ir tiek daug visokios veiklos, būtent dėl to, kad jam nuo vaikystės labai buvo baisu, kad jis, nuo jaunystės buvo labai baisu, kad jisai praras darbą ir neturės. Tai tada jisai susigalvojo, kad jisai turi tiek darbų turėti, kad niekada nebūtų baisu, kad, vien žodžiu, jeigu vienas dalykas atšoka, tai galima kitą daryti. Man labai tada padarė didelį įspūdį, aš pagalvojau, interesting. Jo, iš tikrųjų, mes tai darom iš tokio netikrumo jausmo. Dėl to yra viskas reliatyvų ir dėl to žmonėms visą laiką nepakanka to, ko jie turi. Nes tu lyginės su kažko šalia, ne? Pavyzdžiui, Amerikos, čia ne aš sugalvojau, bet buvo labai gera idėja, reiškia. Oprah Winfrey, laidų vedėja, multimilijonierė, ta prasme, tikriausiai turtingiausia televizijos personality, ne tik Amerikoje, bet ir pasaulyje, tikriausiai keli šimtai milijonų, prasme. Kas būtų, jeigu Elonas Muskas rytoj atsibunda ir žino, kad jisai turi tik tiek pinigų, kiek Oprah Winfrey? Nežinau, ar jisai norėtų toliau gyventi, ta prasme. Tai jam būtų didžiausias siaubas. Tai jam būtų minusas. Nu, jam būtų jisai, ta prasme, kaip toliau gyventi, ta prasme, tai tikriausiai, aišku, mes jo nepažįstam ir mes nežinom, ką jisai darytų ir kaip, bet viskas yra relatyvu. Čia kažkada tai, man atrodo, Jonas Lennonas vieną kažkokiam tai interviu pasakė, ir tai buvo, mes prisiminkim, kad tai buvo seniai, tai buvo 60s tikriausiai. Ir jisai pasakė, kad jisai ne visada buvo taip su pinigais gerai, kaip yra, nes tikrai jau The Beatles laikais ten pinigų buvo... Netrūko. Jau netrūko, ta prasme, buvo konkrečiai, ta prasme. Jisai sako, bet man ne visada tai buvo, sako, kad aš vat, čia dar visai neseniai gyvenau ir turėjau paskutinius 10 tūkstančių svarų likus. Ir ta prasme, publikai buvo, what the fuck, ta prasme, 10 tūkstančių svarų. Tok čia, ne, visiko. Čia maždaug, tikriausiai anais laikais, aš pasakyčiau, kad 10 tūkstančių svarų, tai buvo kokio poros metų normalaus vidutinio žmogaus atlyginimas. Ta prasme, mano paskutiniai 10 tūkstančių svarų. Taip. Paskutiniai yra, kai ta 50 pensų paskutiniai, vat tada, ta prasme, žmonės sureagavo, blemba, tu Hebrantas atitrūkės esi tikriausiai, tu išskridai į kosmosą, ta prasme, jeigu tu šneki apie 10 tūkstančių svarų, kaip apie paskutinį pinigėlį, maždaug kaip tu vargsti. Čia maždaug kaip iš tų anekdotų, kur žmogus sako, jūs neįsivaizduokit, kad man viskas gerai, aš turiu problemų. Nes reiškia mano piniginė yra per maža visoms 50-tinėms ir mano batai su deimantais, jie man nusipirkau ir spaudžia. Reikia lambo rotus pakeisti. Jo. Toli važiuoti. Jo, ar jūs įsivaizduojat, kiek aš važinėju? Reiškia, kad savo Ferrari tepalus pakeisti, ta prasme.
tai žvarkštu, ta prasme. Vat vakar visą dieną aš važiavau, paskui važiavau atgal. Relatyvu, ne? Viskas absoliučiai. Aš anksčiau, žinai, kai girdėjau apie Einšteiną relatyvumo teoriją, aš galvoju, what is this? Niekad negalėjau suprasti ir galvoju visiškai ne mano. Nors tai yra pakankamai, nu, aš jaučiu reikoreik. Experience gyvenime, kad suprastum, kad viskas yra sulyginama ir priklauso, nu, ble, kaip paaiškinti relatyvumą. Hmm. Theory of relativity... jo, kaip aiškinti, nu, galima pasakyti, va, sakykime, yra duonos gabalas, batonas, skanus batonas, šviežias, ta prasme, gerai ar blogai, kažkam tai, kas turi viršsvorį, tikrai blogai. Jam net tikriausiai galvoti apie jį nesveiką, todėl kad vėl sukils apetitas, prasidės emocinis valgymas. O jeigu yra žmogus, kuris jau miršta badu, ta prasme, kuris neturėjo jokio maisto, ir jam tai bus nutrition, kuris dar palaikys jo gyvybę 3 dienas, realiai, kad jisai galės būti pavalgęs, ir kuris galbūt sulauks, kol jį išgelbės. Jam tas batonas yra visiškai gerai, tas pats batonas. Tai va, relatyvumo teorija. Tu esi buvęs, aš įsivaizduoju, visokiausiose grupėse, va, šnekėjom apie grupės, tai visokiausiose ratose, ta prasme, su žmonėm skirtingai susitikęs ir panašiai. Tai tau linksmiau yra būti su žmonėm, kurie yra pasiekę, ar žmonės, kurie yra, sakykim, bando siekti. Ir low level, ar vat aukštam level. Aš net pat statuso, nes aš esu sutikęs turtingų labai žmonių ir taip toliau, tai jie nebuvo maloniausi žmonės, šnekė, taksistas gali būti, žinai, įdomesnis. Ne, maloniausi. Su turtingai žmonėm apskritai yra, priminkit, kai aš pasakysiu, vat šitą, atsakysiu į klausimą, kad pakalbėti apie millionaire mentality, ta prasme, nes turėjau vieną dalyką pasakyti. Bet, reiškia, atsakant į klausimą, man visą laiką aš tengiuosi būti su žmonėm, kurie yra kažkokioj tai srity protingesni už mane ir turi man ką papasakoti. Taip atsirenki. Aš net negalvodamas taip renkuosi. Todėl, kad, nu, tobulėti galima būnant tik tai su žmonėm, iš kurių kažką tai gali išmokti. Arba jeigu mokai, irgi sako žmonės, greitai tobulėja. Jo, mokai. Jo, tai galima ir taip, bet ta prasme, jeigu sakyt, kad kokį aš atsirenku, aš anksčiau buvau tikriausiai mažiau pagarbus savo laikui ir aš daug švaistydavau laiko, būdamas su žmonėm, iš kurių aš nieko nesužinau, nieko neišmokstu ir kurie galbūt ir mano ten žinių ir bendravimo nelabai vertina, kurie va taip kaustina paviršium ir viskas. Dabar tai ne. Dabar aš būnu tik tai ten, kur man įdomu, kur man ateina kažkokio tai minčių, arba iš kitų žmonių, arba bendraujant su jais, jūsų laida yra vienas pavyzdys. Ta prasme, jeigu man būtų neįdomu, aš tikrai čia nebūčiau. Aš tikrai čia nebūčiau. Ir man, nu, čia man vienas iš komplimentų jo, jūsų laidai. Ačiū. O kalbant apie millionaire mentality ir apie žmonės, jūs minėjot, kad ne patys įdomiausi žmonės yra tie, kurie labai turtingi. Mm. Ir tai yra deja neišvengiama. Tai yra ne dėl to, kad jie blogi žmonės. Tai kad būki pakelia pinigų? Jie, ne, ir netgi ne taip, kad iš tikrųjų tai uždirbti labai daug pinigų. Sunku. Ne, nėra sunku. Ne? Ne. Mm. Yra sunku susikoncentruoti į pinigus. Vienintelė sąlyga, kaip uždirbami yra dideli pinigai, tai yra, kad viskas kitas yra atmetama į šoną ir galvojama tik tai, kaip uždirbti. Tai yra task solving process. Tu turi užduoti, kokia mano užduotis yra pasididinti pinigų skaičių banko sąskaitoj, nu arba cash. Pasididinti pinigų skaičių. Tai yra mano vienintelis tikslas. Ir tada tie žmonės, čia yra labai disciplinos dalykas.
tu turi galvoti. Gerai, aš dabar, pavyzdžiui, norėčiau atsisėsti ir pažiūrėti serialą, arba pasižiūrėti filmą. Tai man padės užsidirbti pinigų, taip ar ne? Ne, nežiūriu serialų. Man norisi nuvažiuoti savaitgaliui prie jūros su mylimu žmogum. Man tai padės užsidirbti pinigų, taip ar ne? Ne, ahead, ką toliau darau? Ir, ta prasme, tai yra... Ir tai suformuoja, tai per daug metų suformuoja tokį biškį habitą. Kitokį habitą. Čia yra tokį... habitas, taip. Ir dabar žiūrėkim, ta žmogus, jeigu žmogus sugeba taip daryti, jisai neišvengiamai ateina prie to savo tikslo. Jisai turi labai, labai daug pinigų. Jisai turi pakankamai daug pinigų, kad tos tie pinigai paskui pradeda patys daryti pinigus, nes tu gali juos investuoti, tu gali žiūrėti. Ir kadangi tu jau turi tokį habitą, tai tu jas dažniausiai investuoji labai gerai, todėl kad tu investuoji ne į tai, kas patinka, ne į tai, kas tau gražu, ne į tai, kas ten svajonės yra. What makes money? Ar tai uždirbs man daugiau pinigų? Yes or no? Vat visą laiką eini per tą, žinai, yes, no. Visą laiką savo uždavinėjai klausimą. Ar tai padeda? Žinai, vat, ar aš esu vis dar tiesiausiam kelyje į tą savo tikslą? Ir tu pasieki tą tikslą, bet in the process, kol tu ėjai į tą tikslą, tu viską atmetinėjai į šoną. Ką tu gali... Tu nieko dažniausiai labai mažai matei, dažniausiai labai mažai apie ką turi pasišnekėt, tu random kažkokio tai knygų neskaitai, arba su random žmonėm nebendravai, naujų idėjų, jeigu tau tie dalykai nedavė pinigų. Ir todėl tie žmonės nėra dažniausiai įdomus, todėl kad jie padarė labai dideles aukas patys sau, savimi. Jie labai daug paukojo savo gyvenimo tam, kad jie pasiektų tą tikslą. Ir būtent tai ir yra tas millionaire mindset, ta prasme, apie kurį čia galima ir Instagram'e, ir TikTok'e, ir kur tik nori susirasti. Tai yra viskas labai konkretus dalykas. Bet tiesiog tu, jeigu taip darai, tai tu tenai ateini, bet tai yra tavo kaina. Tai yra tavo kaina. Ir, pavyzdžiui, būtent dėl to kartais matai tuos žmonės, kurie yra uždirbę labai daug pinigų, bet pakankai kokį Monako nuvažiuoti. Ir pamatyti visas tas ten 50 ir 100 metrų jachtas, reiškia, ir viską kitą. Kai jie jau turi labai daug pinigų, jie nebelabai žino, kaip ir kuo džiaugtis. Todėl, ką jie daro, tai jie perka tokius pačius žaislus, kaip ir kiti milijonieriai aplinkui, ta prasme, arba milijardieriai. Jie mato tą gyvenimą, taip jie gali tai nusipirkti. Aš visai jiems nepavydžiu ir aš manau, kad labai gerai, kad jie tuos pinigus sudeda į vartojimą, va tokį. Todėl, kad aš čia gyvenau ir žiemą, ir pavasarį Antibose, Prancūzijos pietiniam pajūry, to ir vieroj reiškia, ir aš mačiau labai daug, tiesiog kur mes su šunimis vaikščiojom, tai labai daug to super milijonierinio gyvenimo, ten ta prasme, tos vilos ir viskas. Ir aš vieną dalyką, kurį pagalvojau, jo, bet jie leidžia tiek daug, jie ta prasme, jie perka šitos visus žaislus, kiek žmonių turi darbą dėl to. Ta prasme, pavyzdžiui, bet kurioj jachtui, josgi niekas nepalieka be priežiūros, ten tas crew visą laiką gyvena joje. Ta prasme, jie turi būti, prižiūrėti day and night visą. Nes... Druk reikia dabar, ne? Nes jo, ir plus tai yra labai brangu. Man, pavyzdžiui, pasakoja ten žmonės, kad reiškia, netgi yra toks dalykas, kad jeigu ateina meistras kažko tai taisyti, tu turi prie to meistro stovėti ir žiūrėti, kaip jisai taiso, nes tu atsakai, kad jisai ten nesubraižytų grindų, nesudaužytų kažko, tai nepradėtų eiti su batais, nenumestų ten drėlės kokio grąžto vietą arba dar kažko. Tai tu atsakai every minute, ta prasme, ten yra tas dalykas. Ir tų žmonių yra, tų jachtų yra šimtai,
Ir yra tie visi žmonės, kurie prižiūri, kurie rūpinasi, kurie, pavyzdžiui, ten yra, ko gero, brangiausia vieta prie Antibų, yra Antibų iškišulys, Cap d'Antibes, ir ten yra, reiškia, man buvo įdomu, kiek tenai, nu kokia yra entry price, jeigu tu ten nori gyventi, tai kokia tavo įėjimo kaina, kad nusipirkti turtą. Ir aš ten paklausiau žmonių, sako, nu kaip, realiai 10 milijonų tau nenuperka dar nieko. Wow. Todėl kad net ir pigiausio namo, kurį tu ten nusipirksi, gal tu nusipirksi kažką tai už 6-7 milijonus. Ok, bet mokesčiam, priežiūrai ir viskam kitam, tau reikia minimum milijono per metus. Vien tam, kad prižiūrėti tą namą, kurį turi. Tai, ta prasme, nu, įėjimo kaina yra apie 20 milijonų, ta prasme. O su 10 tu esi ubagas, ta prasme, kurio, sorry, mes tau nieko neturim. Netinkia, ne? Tu netinki, ta prasme, tau, va, čia prie relativumo teorijos taip, vienas taip, dalykas, aha. Jo. Ta prasme, 10 milijonų, tu gali ir aš taip ir užsikabini, po to užsinori dar ir nori... Aš manau, kad gal taip. Į kitus, jau tada, o jeigu vdruk 100, tai patenki į naują rajoną, ne? Nu jo, tenai tikriausiai gal dar aukščiau ant kalno, ta prasme, arba dar didesni vaizdai. Bet užtat, man visą laiką buvo variantas, aš neturiu nei 10 milijonų, nei 1 milijono neturiu. Bet aš ten visą laiką galiu vaikščioti nemokamai, gyvendamas šalia, išsinomavęs butą. Mes ten vaikščiodavom su šunim ir buvo labai faina. Žinot ką, aš dėjau į Facebooką lygiai tokias pačias nuotraukas, kurias deda ir tie žmonės, kurie turi 30 milijonų ir turi tuos namus. Mano ir jų vaizdai buvo lygiai tie patys. Vaizdas irgi, ne, yra tai, už ką žmonės yra pasiruošę permokėti daug kartų. Ne tik už tai, kur tu esi, bet tai, ką tu matai, būtent, kas yra priešais tave. Ir ko tu realiai netgi neaunini. Ta prasme, tu nesi savininkas. Pavyzdžiui, vat, mano dabar vaizdo nauja... savininkas. Jo, tu nesi vaizdo savininkas. Tu tą vaizdą gali matyti kiekvienas, ta prasme, gerai, sakykime, aš dabar nepirkau būtą, aš išsinuomavau būtą ir pro vieną iš balkonų matosi Vilniaus senamiesčio stogai ir Trijų kryžių kalnas ir Gedimino pilies bokštas ir Šventų Jonų bažnyčios tas varpinė. Ir ta žmogus, kuris... kažkas tai tam pačiam, sakykime, name nusipirko butą. Už 200, 300. Nu jo, gal biškai daugiau. dabar kainos yra gana nemažos, jeigu tokie vaizdai, reiškia, yra. Nu, bet jo, įsivaizduokime, nusipirko tą butą. Jisai mato lygiai tokius pačius stogus, kaip matau aš dabar. Ir žmonės man gali pasakyti, jo, bet tu nuomojas, čia viskas laikina. Bet pas mus visus viskas laikim. Mm-hmm. Mes visi tik svečiai, ar ne? Mm-hmm. Tai va. Ir nuomoti tu gali būti dėl to, ir tu gali judėti per visą pasaulį, nesunkiai. Tu gali... Man tame didelis džiaugsmas. Tai būti mobiliu, jo. Man irgi tai yra didžiulis džiaugsmas. Kiti to nesupranta, nes jie tiesiog nejuda. Tada, jeigu esi mobilus, tai reikia naudoti. Ta prasme, jo. Nes jeigu nenaudoji, tai nu, tikriausiai mažiau už to džiaugsmo. A tarp kitko, esu užsirašęs, kad aš mačiau kažkokį Vidą Mačiulį, kurio aš nežinau. Ar... Jo, tai buvo... Kažkoks beef jūsų. Ne, nu... Sakykim taip, aš pasakysiu labai trumpai, tai ta prasme, mano buvo labai didelės tokios dėl asmeninių dalykų nervinės įtampos momentas. Ir aš... Ta įtampą iškroviau labai neteisingai ant žmogaus, kuris nenusipelnė šito. Todėl, kad man gali nepatikti ir aš galiu nesutikti su jo kai kuriom pažiūrom ten tą prasme arba dalykais, kuriuos jis išneka, bet tai visiškai nepriežastis užtumti ant žmogaus. Aš ištryniau tą įrašą, aš jo atsiprašiau ir
Aš tikiuosi, kad aš daugiau taip gyvenime nepadarysiu. Todėl, kad visą laiką, šiaip prašyt galima, ką noriu, bet reikia pagalvoti prieš tai, kaip, prieš tai, kaip klikini publish arba send. Tai yra pamoka visiems ir labiausiai pamoka man. Nu, turėsiu omeny. gyvenime būna momentų, kai išsprogsti. Ir tas išsprogimas dažniausiai labiausiai trenkia pačiam savo. Jo. Ta prasme... Tai ką, geriau nutilėti, zoga, ne pamėgoti? Suskaičiuoti iki 10. Senas dalykas, ta prasme, suskaičiuoti iki 10. Nes, žiūrėkit, kaip yra. Mes visi turim dvi savo puses. Mes turim emocinę ir turim kognityvinę. Tai yra tas, kas mąstymas ir tas, kas yra jautimas. Emocijos visą laiką ateina greičiau negu tas kognityvinis procesas. Jos yra greitesnės. Mes emocijų pakeisti negalim. Ta prasme, mes jaučiame apie dalykus, pasijuntam taip, kaip mes pasijuntam. Bet mes galim kontroliuoti ir turim kontroliuoti, kaip mes tas emocijas ištransliuojam. Todėl, kad tai yra pagrindinis požymis asocialumo, ta prasme. Nes mes visi, vaikščiodami gatve, sakykime, ne, pamatom kažkokį tai žmogų, kuris mums yra ten bjaurus, arba absurdiškas, arba dar kažkas. Keistas, arba dar kažkas. Mes kažką tai pagalvojam savo mintise, bet jeigu tu ne tik pagalvoji mintise, bet ateini ir tam žmogui tiesiai pasakai, kaip tu baisiai atrodai, ta prasme, durnas, ta prasme, arba ten kažkaip išlykščiai pavadini, tai jau yra nepriimtina. Ir tai vadinasi socialiniais įgūdžiais, ir tai vadinama socialinė adaptacija. Ta prasme, mes gyvenam visuomenį ir mes turim tuos emocinius impulsus žiūrėti, kas iš jų gaunasi. Todėl, kad tai yra, jeigu jau kalbėsim apie klinikinius dalykus, ta prasme, tai žmonės, sakykim, kurie yra psichopatai arba sociopatai, jie dažnai, vienas iš požymių yra, sakykim, elgesys, negalvojant apie pasekmes. Kito emocijos. Nebūtinai emocijas, pavyzdžiui, nori kam nors trenkti į snukį ir prieina ir trenkia į snukį. Ta prasme, jisai negalvoja, kas bus po to, kad gal jam trenks atgal, gal iškvies policiją ir jisai įsikaliuzė arba dar kažkas tai. Bet taip atsitiko dėl to, kad jisai nepagalvojo, kokios bus pasekmės. Nes visi veiksmai turi pasekmės. Geras ar blogas, ane? Ne tie, kurie visi sako, kad mes darom gerai, bet... Jo, nu kaip. Daug kas galvoja, kad daro gerai, ne? Net tie pats baisiausi žmonės pasaulyje. Jie galvoja, kad daro gerai, jie galvoja, kad jie turi priežastis. Aš, pavyzdžiui, esu tikras, kad, pavyzdžiui, netgi koks nors Vladimiras Putinas, jisai nesėdi ir nekikena galvodamas, kad... Blemba čia kokią padlenkę padariau, tai jėga, ta prasme, kiek žmonių pražudžiau, ta prasme, kokią padariau. Ne, jisai tikriausiai, aš manau, kad jisai galvoja, kad jisai turėjo, kad jisai siekia kažko tai geresnio. Netgi tokie baisūs dalykai, kaip sakykime, holokaustas, jau mes Hitlerį paminėjom vieną kartą, galim paminėti ir antrą kartą, bet ta prasme, taigi irgi buvo, idėja buvo, kaip, pati teorija buvo galutinis žydų problemos sprendimas. Kitaip tariant, jie galvojo, arba jie save įtikino, kad jie sprendžia problemą. Netikslas buvo kažką tai išnaikinti, tai nebuvo pradinis tikslas, tai buvo tik tai priemonė. Ir netgi prieš tai, kai buvo... Sugalvotas ir įgyvendintas holokaustas buvo galvojami kiti planai, kad pavyzdžiui kažkur tai perkelti žydus į kitą šalį, į kitą galbūt žemyną, juos kitur apgyvendinti. Paskui buvo pagalvota, kad galbūt tai nebus praktiška ir kad yra greitesnių būdų, bet vėlgi išspręsti problemą.
Ar tai buvo problema, kurią reikėjo spręsti, yra labai visiškai kitas klausimas, bet aš kalbu apie tai, ką jie patys savo galvoje apie tai galvojo, darydami baisius dalykus. Labai labai retai, kada žmonės būtent nori kažkieno tai kito kančių, mirties kaip galutinio tikslo. Jie dažniausiai tai mato kaip priemonę arba kaip žingsnį, neišvengiamą žingsnį į kažką tai, kas bus tipo geriau, kad bus geriau. Pavyzdžiui, juk, sakykim, nu, tie žmonės, kurie buvo monstrai, nacių gydytojai, kurie dirbo koncentracijos stovyklose, darė eksperimentus su žmonėmis, su vaikais, užkrėsdavo juos ligomis, arba ten kitaip žalodavo, arba dar kažką. Tai nebuvo šiaip sau random kažkokie tai žmonės. Tai visi buvo labai profesionalūs gydytojai, pagal anuos laikus baigę didelius ir rimtus medicinos mokslus, į kuriuos jie tikriausiai nuėjo, aš taip manau. Negalvodami. Aš nemanau, kad jie galvojo, kai jie buvo studentai, sakykime, kai jie nuėjo mokytis medicinos, kad koks nors daktaras Mengelė galvojo, kad nu vat aš, palaukit, aš įsidarbinsiu koncentracijos stovyklai, nu ir tada jūs pamatysit, ką aš galiu. Ne, aš manau, kad jie mokėsi, aš manau, kad jie pamažu kaupė tas žinias. Ir paskui atsirado kažkokios tai sąlygos, atsirado kažkokios tai idėjos, kurios atvertė juose jų labai labai tamsią pusę. Ir tada jie turėjo labai pavojingus instrumentus savo rankoje, instrumentus kaip žinias, kaip galias ir panašius dalykus. Tai tikrai. Tai parodo, kad kiekvienas žmogus gali, turi ir gero, ir blogo, tik priklauso nuo situacijos, į kurią pastatytas bus. Mes niekas neapsaugoti. Ir dėl, vat, ką aš nekėjom, adaptacijos principas, žinai, gal jam reikėjo ten pjauti tą žmogų, kad jo nepapjauto, ne? Galbūt ir taip, gal kai kurie taip, būtent taip pasiteisina, o gal kai kurie rimtai taip galvoja. Gal kai kuriam patiko, nes aš manau, kad tokie dalykai gali ir kabliuot žmonės. Galbūt buvo labai ryškus empatijos trūkumas, nes... Jeigu kitas daktaras taip daro ir dar kitas, relatyvumą vėl negal. Su daktarais juk yra kaip. Kai gydytojai mokosi, jie labai natūraliai turi išmokti peržengti per save vien jau moksluose. Ta prasme, pavyzdžiui, preparuoti paskaitos ir užsiėmimai, preparuojant lavonus. Arba, ta prasme, žiūrėti medicinos vadovėlius, kur kai kurie paveiksliukai yra tokie, kad, ta prasme, nu, yra sunku jo žiūrėti, kai kurios lygos kaip atrodo, ta prasme, deformacijos, kiti dalykai. Bet jeigu tu esi gydytojas, tu turi įprasti tai atstumti į šoną ir, ta prasme, tau reikia daryti darbą, tai yra tavo profesija. Bet eigoje tu kažkur tai nustumi į šoną tuos moralę. Dalykus, kurie gal net ne moralę, o natūralų tokį pasibaisėjimą tokiais dalykais, kad ne, aš šito negaliu daryti, aš nenoriu prisiliesti prie lavono, aš nenoriu pjauti lavono, aš nenoriu imti į rankas ten tų vidurių ir žiūrėti ir liesti ir užuosti ten tų dalykų, kurie vyksta. Užuosti, nu čia tai... Jo. Nu šito nepasislėpsi. Nu, ir šito negalvoja nieks, kol nėra, žinai, nes tu neužuodi, kai tau pasakoja kažką. Taip, bet ten tu šito neišvengsi, todėl kad vis tiek, kad ir kaip bebūtų, tu kvepuoji tuo pačiu oru, kuris yra toj patalpoj. Ir tu, nu, matai ir jauti visus tos dalykus, tu nuo to negali pasislėpti. Dar daugiau, tu neturi pasislėpti, todėl kad jeigu tu nematai, ką tu darai, tai tu negali daryti savo darbo. Ir tikriausiai tai gali privesti, ir tam tikrais atvejais gali privesti prie didelių deformacijų sąmoniai,
kai tu... Viskas normal. Viskas normal. Tu esi jau tai daręs anksčiau, ta prasme. Ir tu tave esi... gyrė už tai. Ir tave ta, gyrė, tu turėjai... Jeigu tau ploja Hitleris šuojant, taigi čia... Nu. Tu turėjai, tai taip, tu turi tam tikrą palaikymą, kad tu sakai, kad tu darai svarbų sprendi darbą. Sprendi problemą, ne? Taip, sprendi problemą. Mes visi sprendžiam problemą. Tą. Absoliučiai, taip. Tai kaip manai, šitie žmonės galėdavo eiti ir, nu, žinai, darbą daryti visą kitą, bet kaip manai, demonai juos užspausdavo vakarais naktim prieš miegą? Mm. Ar esi skaitęs kažką, gal šitie žmonės negalėjo net užmigti, net nežinau. Mm. Aš nežinau, nebūt? Aš skaičiau tik tai įvairias versijas, kas jiems galėjo būti. Nes jeigu jie būtų, sakykime, rašę kažkokius tai slaptus dienorašius, kuriuos mes atrastumėm ir mes turėtumėm jų autentišką liudijimą apie tai, kaip jie jautėsi, tai mes žinotumėm. O dabar mes galim tik tai spėlioti. Aš manau, kad kažkokie tai yra psichologiniai savisaugos ir gynybos mechanizmai, kurie ištrina arba nustumia į šoną. Bet kažkada tai pareina, jeigu visi. Manau, kad jo. Ir tikriausiai tada, kai mažiausiai tikiesi, ta prasme. Taip, tie dalykai. Nes žinot, niekas nėra, pavyzdžiui, iki galo paaiškinęs arba tvirtai paaiškinęs, kokia yra priežastis sapnų. Bet tokia populiariausia teorija, kad tai yra pasąmonės kalba. Ir, kuris susideda iš tavo experience, tą, ką matei, taip. Visas tas... Tu tai apie tai galbūt, jo, ir tai yra tam tikras gynybos toksai savisaugos mechanizmas. Ir tie košmarai, kuriuos, pavyzdžiui, mes nu, visi kažkada tai dažniau, anksčiau, dažniau, rečiau sapnuojam. Tai yra mūsų išgyvenimas tų baimių, kurias mes turime savo pasąmonį ir kurios mus persekia. Jo, kurios mus persekia. Ir būtent taip mes nuo jų, nu kaip lyg ir flašinam, išsivalom nuo jų. Vieni tikriausiai išsivalo, kiti ne. Kitus gal persekioja iki galo. Tai pavyzdžiui, kai žmonės kai būna, netgi žmonės, kai turi netyčinę avariją, jie nebuvo neblaivus, jie viską darė gerai, bet taip išėjo, kažkas tai išėjo į gatvę, jie partrenkė žmogų ir žmogus žuvo. Buvo tyrimas, jį išteisino, nieks nesako, kad jisai kažką tai blogai padarė, nu, išskyrus galbūt žuvusiojo giminės, ta prasme, kurie... Žiūri į tave. Nu, kurie tikrai žiūri į tave. Bet baisiausia tai yra ne tai. Tu viskas, tu išteisintas, niekas tau net vairuotojo pažymėjimo iš tavęs neatimė. Bet tu turi su tuo suvokimu gyventi, kad tu šitą padarei. Ir šitas dalykas tikriausiai ateina ir grįžta, ir grįžta, ir grįžta. Ir pavyzdžiui, aš žinau tik tai kitus dalykus, aš kadangi nu, esu tėvas, mano abi dvi dukros jau yra užaugusios, bet pavyzdžiui, kažkokius tai epizodus, kai aš joms buvau neteisingas, arba per griežtas, arba aš atsimenu, mane persekioja ligi šiol. Ta prasme, tai nebuvo joks fizinis smurtas, bet vis tiek, ta prasme, kad aš joms, jos buvo mažos, silpnos, nuo manęs priklausomos. Ir aš nebuvau joms kai kuriais atvejais toks geras, atlaidus, supratingas, koks aš turėjau būti. Vienai 25 metai, kitai 18, bus 19. Jau subrendusios. Jau pamiršo, ne, ir taip. Vat čia klausimas, gal kai jos pradės savo psichoterapiją, kažkada tai jos ten žinos tuos atsakymus. Bet man neišsitrynė, ta prasme. Aš pats sau neatleidau ir aš manau, kad labai daugelis žmonių yra taip. Kad mes yra dalykų, dėl kurių mes jaučiamės kalti ir atsakingi, ir ypatingai, kas yra baisu, kad mes nebegalime sugrįžti
ir ištaisyti šitų dalykų. Ir dėl to būtent žmonės labiausiai jaučiasi blogai, kai jie yra, kaip pavyzdžiui, miršta jų tėvai, vienas iš tėvų, ar ne, ir jie tada... Kažko nepasakiau, kažkada nepraleidau su jais pakankamai laiko, gal nepadėjau jiems, gal nepaskambinau, neskyriau dėmesio. Ir didžiausias tada ateina sunkumas nuo to, kad okay, bet aš atsukti šito jau nebegaliu. Viskas, ta prasme, nėra nieko. Ką... Tai gal ir lengvumas? Kad vainyti, nu, žinai, tu gali pakeisti tik tas, kas dabar. Jo, tu gali pakeisti tik tas, kas dabar. Arba, ir būtent dėl šito žmonės tada daro vadinamą pakaitinį veiksmą, tai ką psichologai vadina, pakaitiniu veiksmu, tai stato didžiulius brangius antkapius, važinėja į kapus dažnai, dažniau negu važinėjo pas tą gyvą žmogų. Kompensuoja, jo. Tai yra kompensavimas. Aišku, nu, tai padeda tik tai ribotai, aš manau, bet nu, kažkiek tai žmogui padeda, nes vis tiek jisai, nu, jam sunkiausia tikriausiai būtų... Savo parduoda. Sunkiausiai būtų nieko nedaryti. Yeah. O kai tu kažką tai darai, nu, nesvarbu, ar tai pasiekia tikslą, ar nepasiekia, nu, bet vis tiek tu kažką tai darai, ta prasme. Jo, buvau šūdinas sunus, nu, bet užtat nors kapą prižiūriu dabar, ta prasme, ir aplankau nors kapuose mamą, ta prasme, arba ten pasikabinau namuose daug nuotraukų ten iš su mama, arba dar kažką. Tai, va taip žmonės elgiasi, nu, bet nu, čia neišvengiama, ta prasme, nes kai tu negali pakeisti kažkokių tai dalykų, tai tu bandai pakeisti tą, ką tu gali. Nepriklauso nuo to, ar tai padeda, ar nepadeda. Pavyzdžiui, kai žmonės labai dažnai būna toks dalykas, kai kieno nors sutuoktinis, sakykim, gyvenimo meilė ar dar kažkas miršta nuo kokios nors sunkios ligos. Tu to žmogaus nebegali prikelti, bet labai dažnai žmonės pradeda kokį nors fondą arba prisideda labai daug, palieka visus pinigus medicininiams tyrimams tos ligos, kad bent jau kitiems žmonėms padėti. Čia panašiai, kaip aš antrą savaitę pradėjau dirbti pirmą darbą McDonald'e. Mhm. Mano močiutė Kaliningrado srity mirė. Ir aš atsimenu, pirmas dalykas irgi va buvo, ko nepasakiau, bet po to ką pradedi kompensuoti, žinai. Kažką tai daryti. Gal mamai dažniau pasuk dar kažką. Mhm. Jo, kas nėra blogai. Tikriausiai nėra blogai ir ta prasme ir tas tikriausiai dalykas nukreipimas, sakykim, tokių atgailos arba atsiprašymo pinigų arba pastangų, kaip, pavyzdžiui, sako, nu vat, laidotuvės yra žmogaus ir prašom nenešti gėlių, bet tuos pinigus, kuriuos jūs išleistumėt gėlėm, persiskit, prašau, į vat šitą charity, ta prasme, tenai. Mm. Man atrodo, labai fainas dalykas. Nu, tai vat sakau, močiutė mirė nuo vėžio, aš McDonald'e dirbu antrą savaitę, nieko, aš jis nesprant apie pasaulį, bet pirma mintis buvo, kad užauksiu ir išgydysiu vos ne visą, žinai, kas serga su vėžiu. Jo. Nes Kaliningrade iš tiesų gavo labai prastą prižiūrėjimą, nu, nemokamai visą kitą. Mm-hmm. Tai va čia jau čia iš tos vat serijos. Mm-hmm. Tai, o Andriau, tai girdėjau, kad dabar rašot knygą, ne? Penkias knygas kažkas tokia. Keturios, norėjau Harry penkias. Harry Potterio nauja lietuvišką versiją. Ne. Tai yra viena iš knygų yra biografija vieno žinomo Lietuvos žmogaus, kurią aš noriu, aš kol kas nesakysiu, bet tai paskui... Miręs? Ne, jisai gyvas, tai yra vadinama authorized biography, kur aš kartu su tuo žmogum dirbu, ir aš noriu pabandyti parašyti, aš dar biografijos jokios nesurašęs, aš noriu pabandyti rašyti taip, kaip tie dalykai yra rašomi vakaruose. Aš noriu pats nuvažiuoti į tas vietas, kur jisai gimė, kur jisai buvo vaikas, kurios jam buvo brangios, pamatyti pats, pamatyti per savo
per savo prizmę. Tai yra nepasakoti vien to žmogaus karjeros kelio, ten, ta prasme, ką jisai dirbo tada, kur jisai tada ten su kažkuo tai susitiko ar dar kažką, bet aš noriu pasistengti pabandyti suprasti per tuos dalykus, kurie jį supo, per tuos žmonės, kurie buvo jam artimi arba jį gerai pažino ir su tai žmonėm pasišnekėti, tai čia vienas yra projektas. Kitas dalykas yra, aš dar vos tik tai pradėjau, bet man kažkaip tai pasirodė, kad aš noriu parašyti autobiografiją. Tai keistas toksai dalykas. Tai palauk, kom skiriasi biografija nuo autobiografijos? Biografija tai rašai apie kitą žmogų ir jo gyvenimą, Taip. O autobiografija tai rašai apie save. Mhm. Aš noriu parašyti, nu, ta prasme, kiti žmonės pasakys, kad visos tavo knygos yra apie tave, Andriu, ta prasme, bet aš... Ne biografijos pobūdžio, ne? Nu, kodėl? Aš noriu surašyti visus tuos įdomius dalykus, kurie atsitiko mano gyvenime ir galbūt pagrindinis fokusas bus tie žmonės, kuriuos man teko gyvenime sutikti. Kas numeris vienas, kas šauna į galvą? Oi, aš žinokit... Va dabar? Aš pagalvojau apie vieną bendradarbį iš BBC Maskvos ofiso. Jisai buvo sūnus labai didelio sovietų žvalgybininko, kariniai žvalgyboj, GRU. Jisai buvo, jo tėvas buvo rezidentas Japonijai. Tokijai. Jisai buvo tokio aukšto lygio diplomatas, kad net sovietiniais laikais tas reiškia žmogus, jo sūnus, kaip paauglys, važiuodavo vasarai pas jį į Japoniją. Ta prasme, kas buvo absoliučiai neįmanomas, nu, kitiem neįmanoma buvo pagalvoti, nes paprastai... Čia tas pats kaip dabar, kad suprastų visą, ne, čia maždaug kaip pasako, kad Nord Korejai dabar beveik neįmanoma išvažiuoti, jo. Tai čia maždaug tas pats, kad ant čia maždaug užtreta. Tas pats, jo, kad gali maždaug gyveni Šiaurės Korejai ir gali išvažiuoti iš Šiaurės Korejos atostogom į Šveicariją ir grįžti atgal, ta prasme, ir, nu, vat vien žodžiu, kažkas panašaus. Tai... ir man su tuo žmogum teko būti keliose komandiruotėse, ypatingai mes vat kartu į Japoniją važiavom. Komis ypatingas? Jisai ypatingas dar tais žmonėmis, kuriuos jisai pats sutiko savo gyvenime. Tai kai jisai būdavo pas tėvą, jo tėvas turėjo, nu, ta prasme, jo tėvas dar turėjo ne tik tai rezidenciją Tokijui, bet prie jūros, prie Tokijo Kamakuroj turėjo vasarnamį. O gretimą vasarnamį turėjo laikraščio Pravda korespondentas Vsevolodas Ovčinikovas, kuris parašė numeris vienas, tikriausiai pirmąją sovietinę tokią knygą, kuri buvo bestselleris, jinai vadinasi Sakuros šakelį. Vietka Sakurui, ir jisai buvo pirma Pravdos korespondentas Kinijoje, o paskui buvo korespondentas Japonijoje. Ir kai tas mano bendradarbis buvo kaip paauglys tenai Japonijoje, tai jo sodo kaimynas ten Kamakuroj buvo tas rašytojas. Ir tas Vsevolodas Ovčinikovas, kurį vadino dedė sėva, jisai rašė, reiškia, tuo metu tą knygą. Ta prasme, kad paaiškinti, kas ta knyga buvo sovietiniais laikais, tikriausiai, taip, jinai išversta ir lietuvių kalba, ta prasme, jinai tokia pirmoji buvo... Praeitį lygina su dabartim raš. Jinai buvo beveik be ideologijos, nu, aišku, ten tos ideologijos buvo, bet jisai grinai pasakoja apie Japoniją ir kaip žmonės Japonijoje gyvena, kuo jie užsiima, kaip jie galvoja, kaip jie rengiasi. Čia buvo visiškai, taigi, naujas galvojimo būdas, ane? Čia buvo visiškai, nu, ta prasme, žmonės Sovietų Sąjungoj nebuvo susidūrę su tokiom knygom apskritai. Jos buvo draudžiamas? Nu, tai jos tiesiog nebuvo publikuojamos, ta prasme, tokios knygos. Nu, tu negalėjai, ta prasme, apie užsienį tu galėjai rašyti tik tai ar blogai, arba nieko. O jisai
nu, sugebėjo pakankamai daug, aišku, ten buvo kažkokio tai ideologinių reveransų ir ten vis prisimindavo apie Japonų imperializmą ir ten, kad ten išnaudojo darbo žmonės ir taip toliau ir taip toliau, bet kartu jisai papasakojo visą tą istoriją. Ir aš tą knygą Sakuros šakelę dar skaičiau vaikystėje, ta prasme, man tai vaikystėje buvo, nu, tokia, ir iš mano kartos... Open Mind knyga, nu, labai daug kas jo skaitė, jo, man buvo labai įdomu. 86 parašė. Ne, 86 vertimas yra. Vertimas, jie jinai parašyta, tikriausiai, aš manau, gal kokiais 70, nežinau, reikia pasižiūrėti, jūs pasižiūrėsit paskui, kada buvo pirmasis rusiškas leidimas. Ir tai buvo, nu, aš dabar... Ta prasme, savo laiku tai buvo toksai revoliucinis dalykas, revoliucinis rašymas, kad man dirbti ir kartu važiuoti į Japoniją ir kartu važiuoti komandiruotės su kažkuo tai, kas tą žmogų sutiko gyvą ir dar buvo jo sodo kaimynas, ta prasme, man tai buvo absoliutus wow, ta prasme, nu įsivaizduokit dabar, pavyzdžiui... Aš sakyčiau, vaką varysiu su Stephen King'o, ne, kur nors, ar ten... Jo. Ar kažkas tai yra vat nuvažiuoji į Ameriką, kažkur East Coast'e, Maine'e, ten, kur jisai gyvena Bangor'e, ta prasme, ten jo namas, ir tu susitinki žmogų, ir ta žmogus ten pradeda pasakot ir ten sakai, ten kažką Stevenas, jo, tai jisai mano yra kaimynas, ta prasme, next door, ta prasme, aš matau, kaip jisai šiukšlės išnešė, arba dar kažką, tai, nu, tai jo, va, taip, tai, bet čia sakau, čia tik vienas toks žmogus, bet man, iš tikrųjų, man teko pakankamai daug tokių sutikti ir Anglijoje, ir Amerikoje, ir kitur, kur žmonės buvo, nu, su labai didelėm istorijom. Ta prasme. Ir pažintim. Taip, pažintim, kažką tai, jie matė, jie turi labai daug ką papasakoti. Ir ta prasme, vat, tai tikriausiai, jo, aš pasakiau biografiją, bet tai greičiau ne apie mano gyvenimą, ką aš dirbau, bet apie žmonės, su kuriais aš susitikau ir kurie man labai daug ką pasako. Tai čia yra dar viena knyga. Trečia knyga yra pradėta į pusėtą praktiškai knyga apie Ameriką. Aš labai noriu ją parašyti, nu, nepakankamai noriu matyti parašyti, nes jeigu jau žiauriai norėčiau, tai būčiau parašęs, bet, prasme, nebūčiau atidėliojęs tiek. Tai knyga... Ne tiek, čia ne road travel toksai book, kad maždaug, nu, vat, kur nuvažiuoti ir dar kažką tai, bet kaip amerikiečiai masto, kaip amerikiečiai galvoja ir kaip jie elgiasi. Ir vat, vienas geras pavyzdys, ta prasme, kur Lietuvoj galbūt ne visiems būtų suprantama. Įsivaizduokit, kad reiškia, yra kažkokios tai super hot kašio varžybos, žmonės ten laukia eilėj, prie bilietų jau nebėra, bet žinot, kaip būna, kad ateina kažkas tai parduoti savo bilietų, nes negali nueiti. Ir atvažiuoja vyras, ten kažką tai laukia kitas žmogus su savo sūnum, maždaug sako, ar jūs laukiat bilietų į varžybas, ta prasme, negavot. Jo, sako, nu negavom. Nu va, sako, čia mūsų du bilietai, ta prasme, tai jūs galite eiti. Tai sako, kiek? Niekiek, sako, čia, nu, aš jau jos nupirkau, ta prasme, bet mes dėja negalim eiti, mums reikia kitur eiti. Ta prasme, tai imkit čia jūsų. Tai sako, jūs specialiai atvažiavot ten prie arenos, kad atiduoti tos bilietus kažkam, tai, nu, jo, sako, tai kitaip tai tie, nu, bilietai būtų prarasti, ta prasme, ir niekas nepamatys varžybų. Ta prasme, jam nereikia pinigų, jam reikia, kad nebūtų, kad kažkas tai gautų malonumą ir jo neprarastų, va, tokios galimybės. Tai jisai specialiai nuvažiavo, kad atiduotų savo bilietus.
ne kažkokį tai Facebook'e aukcioną padarė, maždaug turiu du bilietus, žinai, kieno geriausia kaina, arba dar kažką tai. Tai, nu, Amerikoje tokio labai daug ir man, pavyzdžiui, dar kitas dalykas, man buvo, aš pakankamai ilgai gyvenau prie Vašingtono su darbais, ta prasme, ilgalaikėse komandiruotėse ir pačiam Vašingtone yra toksai technikos istorija, vadinasi Smithsonian Institution, Smithsonian Museum. Ten Smithsonian, čia tas, kur irgi apie conscious, unconscious? Ne, čia yra... Smithsonian. Gali būt, kad kažkoks tai kitas aspektas yra susijęs, bet ten yra grinai toksai technikos... Museum? Jo, museum. Ir in Washington. Ir ten yra visokios modeliai, lėktuvų, raketų, net sparnuotosios raketos, ten pamačiau, kaip atrodė, reiškia, Pershingo raketą. Geriau už Natural Museum Londone? Nu, Natural History Museum tai yra apie gyvąją gamtą, o ten yra apie techniką. Bet aš, kodėl noriu... Bet va, žiūrėk, Smithsonian Washington čia irgi biškit. Jo, ai, ten irgi yra šito, gal, jo. Gal jo. Bet ir technology yra. Reikia prasme... už technology. Jo. Va, tai ir aš ten nuvažiavau ir reiškia, yra kažkokia tai moteris, kuri yra savanorė ir kiekvieną šeštadienį jinai tenai važiuoja ir nemokamai vedžioja ekskursijas. Ta prasme, žmogus, kuris kiekvieną šeštadienį voluntyrina, ta prasme, tu va, turi savanoriauja, bet savanoriauja, nu gerai, mums lengviau suprasti, kai savanoriauja šuniukų prieglaudui, arba ten senelių prieglaudui, arba dar kažką tai. Bet čia jinai... Sparko šiukšlis. Jo, o čia jinai važiuoja, jai įdomu ten tie eksponatai, tie lėktuvai, tie visi kiti dalykai, ir jinai ten važiuoja kiekvieną šeštadienį, važiuoja gana ilgą kelią, man atrodo, jinai važiuoja iš Baltimorės, ta prasme, tai čia poros valandų kelias, gal ir daugiau, ta prasme, ir paskui važiuoja atgal, tam, kad galėtų turistams papasakoti. Jei nemokau šitą dalyką, jinai net benziną pati perkasi, ta prasme, kad jai nuvažiuoja. Kad būtų veiklos? Nu, tikriausiai. Nu, iš nuobodumo? Arba gal, jai patinka. Nu, aš įsivaizduoju, kad aš jos neklausiu apie jos šeimininę situaciją, bet aš įsivaizduoju, aišku, jeigu jinai turėtų namuose ten šeimą ir mažų vaikų, tai, nu, aš įsivaizduoju, kad tikriausiai nebūtinai jinai kiekvieną šeštadienį taip jau leistų. Bet juk galėtų tiesiog sėdėti namuose ir teliką žiūrėti, ne? Nu, aš suprantu jo, kad daug kas čia net nepagalvotų, kad tokia yra galimybė nemokamai pavedžiot turistus po Vilniaus gatvę, žinai. Tai net nebūtų supratimo tokio, ne? Tai arba mokamai, arba tada nedarau. Arba darbas, arba ne. Ta prasme, tai ir gali tą dalyką. Tai vat man ta, sakykim, tai čia vien tokie pavyzdžiai savanoriavimo, arba tokių dalykų, kurios, kaip jie, Kalifornijoje ypatingai, pavyzdžiui, aš labai daug sutikau crazy žmonių, ta prasme, tai, nu, gerąją prasme, tikriausiai gerąją prasme crazy. Pavyzdžiui, toksai gana, reiškia, žinomas specialistas bitininkas, bet jisai yra hipis bitininkas, kuris turi didžiulę misiją. Jo nuomonė bitininkystė Amerikoje yra pasidariusi labai komercinė. Tai yra tai, kaip bičių spiečiai tenai yra, kaip jie formuojami, kaip ten yra selekcija, kaip ten dar. Ir jam atrodo, kad tai yra nenatūralu ir priešiška gamtai. Todėl jisai turi savo bitininkystės ūkį, dėja aš jo nemačiau, aš jį sutikau per vieną partiją, ta prasme, ir jisai man pasakojo apie tas bites, ta prasme, kad bites Amerikoje yra nepakankamai piktos, kad, ta prasme, jos atrenkamos mažiau piktos daromos, ta prasme, o laukinės yra kitokios, ir jisai ten turi, nu, sako, tai nėra visai laukinės bites, bet tai yra pusiau laukinės, ir tai yra arčiau to, ko reikia, arčiau gamtos. Ir
Ir aš klausiausi, aš galvojau, Jesus, ta prasme, kokių žmonių, arba dar vienas, paskutinis jau pavyzdys, nes kitaip aš išpasakosiu visą knygą. Reiškia, žmogus Los Andželio iškviečiu, nu ten kaip yra Uberis ir yra dar Lyft tokio, reiškia, servisas pavežėjimo. Ir atvažiuoja dėdas su automobiliu Nissan Cube. Nežinau, pasižiūrėkit, kaip atrodo Nissan Cube, ir tai yra baisiausia mašina, kurią aš esu matęs gyvenime. Ja, okay. Aš gau tą kit bus. Tai yra dėžė antra... Ne, ta prasme, jeigu jūs galvojat, kad baisiausia mašina yra Fiat Multipla, tai jūs klystat, ta prasme, todėl, kad tai yra kažkas tai... Žinok, nežinau, visai prikol neatrodo šitą. Nu, prikol neatrodo, jo, bet kai atvažiuoja tavo pavežėtojas su tokia mašina, reiškia, ir kažkaip tai, nu, aš galvoju, ir mes važiuojam, reiškia, ir aš sakau, keistai... Weird car, na? Keistai atrodo jo tavo... Nu, sakau, interestingly looking, žinai, maždaug. Ne, sako, it's not interesting, sako, it's ugly as fuck, žinai, maždaug, bet sako, man tokios reikia, sako, mano darbui, kuriuo aš dirbu. Sako, matai, aš esu astronomas. Ir mano pagrindinis užsiėmimas yra vežioti žmonės naktimis su teleskopais į Mojave Desert, į Mojave dykumą už Los Andželo, maždaug kokių 3 valandų kelionę nuo centro Los Andželo, ir tenai jau nebėra to light pollution, labai gerai galima žvaigždės žiūrėti. Okay. Ir žmonės, kurie nėra profesionalūs astronomai, nu, ta prasme, jie va turi tokį night out. Uh-huh. Reiškia, ten dykumoj sustato tas teleskopus ir jie gauna pamoką, gali žiūrėti į žvaigždes, jiems ten paaiškina apie žvaigždynus ir jisai iš to uždirbinėja. O sako, kai aš neturiu ekskursijų, tai aš važinėju, žinai, pavežėtoju, ta prasme, bet mašiną tai turiu vieną. O sako, to Nissan Cube, man reikia, kad mano visus teleskopus susidėti. Tai, žinai, nu, tiesiog kai sutinki tokius žmonės, tai aš manau, kad yra gera mintis pasakot kitiems tokias istorijas. Būtent, nes tie, kurie nekeliauja, tai jeigu tu tik tai, žinai, sukiesi savo ten rajone ir mieste, tai ir istorijos bus labai panašios, nes žmonės tiesiog panašios būna, kurie Kalifornija, Londonas vienas iš kriziškiausių vietų, kur galim rasti... Atsilupusių žmonių taip, kad, ta prasme, kad tu net negalėjai pagalvoti, kad taip gali būti. Ta prasme, čia, žinai, Lietuvoj, kai pamatai vyrą su juodai dažytais lakuotais nagais, nu, keista, jau čia bus keiščiausias žmogus, kurį tu matei kasdien. O ten? Tai ten tai yra, ta prasme, nieks net neatkreips dėmesio. Tai tu už laisvę tokią? Tai jeigu man netrukdo, ta prasme, ir jeigu niekam nieko blogo nedaro, ta prasme, tikrai kad už. O ketvirta knyga, tai aš noriu parašyti tokią visiškai fiction story, kurią aš sugalvojau jau prieš kurį laiką, bet dabar pasidarė taip keistai, jinai aktuali. Nu, aš tikiuosi, kad kol parašysiu, tai jau karas Ukrainoje baigsis. Bet aš norėjau ir... Tokių knygų yra jau parašyta, bet aš galvoju, kad gal aš jas geriau parašysiu. Nu, visi rašytojai taip galvoja, kad aš fainiau parašysiu. Kas atsitiktų, jeigu Rusija okupuotų Ameriką? Jeigu okupuotų bent dalis Jungtinių Amerikos valstijų ir okupuotos teritorijos ir įsivaizduok, tai prasme, pradeda, žinai, padaro rusų antrąją valstybinę kalbą, kur nors Phoenix'e, Arizonoje yra kariniai komisariatai, kur žmonės gaudo, daro prizyvą maždaug tenai, gaudo ir siunčia. Tai tu nori sukurti, ne, fantaziją. Ne, aš noriu pažiūrėt, kur šitas dalykas mane teikins, ta prasme. Jo, nes tu gali daug prigalvoti visko, ne, jeigu galvosi apie pasaulį, kad rusai užkariaus viską, ne, ir... Nu, čia dar reikia sugalvoti, kaip tai atsitinka, reikia sugalvoti, šiaip kaip atrodytų, tai prifantazuoti tikriausiai lengviausia, bet dar reikia sugalvoti, kaip tai atsitinka, kodėl tai atsitinka. Iški logikos. Ir sekantis dalykas, kaip tai išsisprendžia ir kas iš to gaunasi. Nu, tai yra ketvirta knyga. Aišku, kadangi, kai rašai 4 vienoje vietoje ir dar reikia kitus skamba, kad ir ten kažkas, ne,
ta prasme, ar įmanoma rašyti keturias knygas vienu metu? Įmanoma rašyti, tik tai labai lietai gaunasi. Ta prasme, tai nėra idealu, bet visi tie keturi dalykai, kuriuos aš pasakiau, tai jie yra man pakankamai... Dar penkta yra, kurią rašau. Jesus, aš pamiršau. No. Tai yra istorija apie stiklių restoraną ir visą stiklių imperiją. Todėl, kad ta prasme, tai yra didžiausia institucija Lietuvoje. Jo. Tokia maisto, aš pasakysiu, nu, ilgiausiai egzistuojanti. Jinai dar prasidėjo, stikliai dar prasidėjo, kai dar buvo Sovietų sąjunga. Dar kooperatyvų laikais. Kai Lietuvoje nieko nebuvo valgyti. Jie būtent dėl to pasidarė savo stiklių ūkį, kuris yra gana toli nuo Vilniaus, kad galėtų patys savo užsiauginti ten visokių daržovių ir žolių, todėl kad nebuvo nusipirkti. Negalėjo pasitikėti. Jo, nusipirkti. Jo, nebuvo ką nusipirkti. Ir paskui ir tas viešbutis. Čia tam viešbutį, tas restoranas? Ta prasme, ten yragi ir kulinarija ponių laimė, ta prasme, kur atskira kulinarija, yra glory baras, yra stiklių aludė, kur ten cepelina ir kitokie dalykai, yra stiklių restoranas, kuris yra jau prie paties viešbučio, ta prasme, tam pačiam. Tai čia visas, ta prasme, vos ne pusę kvartalo, ta prasme, užimantis dalykas. Ir jie turėjo kažkada tai kinų restoraną, jie turėjo vaikų kavinę, ta prasme, mano jaunystės laikais, kuri buvo žiauriai, nuskaitėsi vaikų kavinę, bet ten visas trendy kraudas sėdėdavo, ta prasme, tenai, ten tų vaikų tai mažiausiai buvo. Kas aunina? Tai yra trys owneriai, Romas Zakarevičius, paskui Aleksandras Ciupijus ir jo žmona, ponė Ciupijus. Tai jie visą laiką buvo kartu šitą, net negalima sakyti, kad projektą darė, ta prasme, tai ne projektas, tai visas jų gyvenimas, ta prasme, ir aš šitą darau irgi tokiu būdu per pokalbius, per interviu su jais. Nu, tai reiškia 100% aplankysiu. Nu, gerai, jos, būtinai. Nes stikliai tai labai girdėta, bet iš tų vat, prabangių restoranų, tai aš Lietuvoj buvau Džiaugsme. Aha. Ir buvau Amandus. Aha. Tai Amandus patiko labiau. Ok. Amandus patiko labiau ir servizas patiko labiau. Ir prezentacijos patiko ilgesnės buvo ir daugiau papasakodavo įdomaus. Ir gal nustebino visi patiekalai. Čia toks maistas, kur reikia, kad papasakotų. Todėl, kad iš tikrųjų ten tie kūriniai... Bet ir kainos tokios, kad... Kainos jo. Kad reikia, kad papasakotų. Jo, nes čia... Parduok man tą, žinai, starterį už 20. Nu, jo, ta prasme, kodėl, kokia yra priežastis. Ir tikriausiai... Kai aš einu į, nebūtinai Lietuvoje, apie kur rašau apžvalgas, bet ir kitur, ten Italijoje arba kitur, į ypatingai kažkokius tai brangius restoranus, kurie ten turi ir celebrity šefus, ar kažkokius tai meniu, tai aš jaučiu visą laiką pareigą pasiruošti. Aš pasiruošiu perskaitydamas meniu. Iš anksto. Aš susirandu meniu, jie dažniausiai turi visą laiką tą meniu. Aš išsigūglinu dalykus, kurių aš nežinau. Realiai? Jo, aš išsigūglinu. Nes dažnai ateini į tokį restoraną ir 9% ten bla bla parašyta, ten, žinai, tokia dalis gyvūno, toks... Žiūrėkit, ta prasme, aš jau jeigu, nu, kiek daugiausiai esu mokėjęs už vakarienę dviems, tai buvo 900 eurų. Nu, bet čia buvo daugiausia. Ta prasme, čia yra trijų Mišleno žvaigždučių restoranas Italijoje prie Padujos. Reiškia... Tai vynas daugiausiai kainavo? Ne, vynas iš to sudarė gal kokius 200, ta prasme, iš tų 900. Tai ką davė už tiek pavalgyti? Kokį steiką su tartufu? Tartufe? Aš nežinau, ar net trumų tenai tartufo buvo. Ta prasme, gal ir buvo kažkur tai, bet ne, ten yra impresinama tikriausiai tuo, kiek
kiek minčių šefo ir idėjų sudėt. Pasme, ir nu, pavyzdžiui, ten šefas turi savo labai, jisai didžiuojasi tuo risoto su šafranu ir jo idėja apie tą risoto jam kilo viename iš Florencijos muziejų, matant ten tokį saulėtą labai paveikslą. Na, jau skamba, okei. Okay. Jo, ir tu gauni kartu ir atviruką, kur yra atvaizduotas tas reprodukcija to paveikslo ir paaiškinama istorija. Ir tai yra tik tai vienas patiekalas. Tai, jo, tai yra, nu, tai yra gana special dalykas. Paskui yra dalykų, kuriuos, nu, net nežinai, ta prasme, viskas kaip. Pabūtent jo, ten kaip sudeda, ne, kiek ingredientų ir padarkš. Kiek ingredientų, tu šiek tiek pabendrauji su šefu, labai neilgai kelias minutės, bet jisai prieina prie visų valgytojų. Ir irgi yra įdomu, ta prasme, todėl, kad jisai, pavyzdžiui, buvo pats jauniausias Italijos šefas, gavęs 3 Mišleno žvaigždutės, tai yra aukščiausia įvertinimą. Ir jisai tą įvertinimą jau turi berods ten 15 metų, ta prasme, jisai jį palaiko. Tai, ta prasme, irgi įdomu. Tai vien tik laimėti yra viena. Išlaikyti 15 metų, tai yra, nu, iš viso, crazy, ta prasme. Jo. Ir Ta jis pats ne crazy. Nes jie ten kreizigi būna dėl tų žvaigždžių išpratyje, nusižudo ir panašiai. Nu, jisai man nepasirodė, man jisai pasirodė labai, labai stabilus, tikrai ne kreizi, bet ką aš mačiau, įdomiausias dalykas apie tokius brangius restoranus, tai yra, kad jie yra nepelningi. Ta prasme, taip, tu surenki, atrodo, nu, valgytojai moka nežmoniškus pinigus, bet stafas yra labai daug stafo, tie žmonės yra labai brangiai apmokami. Nu, brangiausiai turėtų būti automatiškai jo, servizas labai, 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 ta prasme, pavyzdžiui, ten... Nu, tu nedirbsi už minimumą, kad pasiekti tai žvaigždaginiai. Oi ne, tie patys, pavyzdžiui, ten, nu, tau vyną atneša ir parenka somelyje. Tai ta somelyje yra ne šiaip sau somelyje, bet, nu, ta prasme... Realiai vienas, iš Italijos vienas, užaugęs ten kur nors. Ir ne tik tai, jisai ten bus konkursų nugalėtojas, ta prasme, ir galbūt, nu, va, toks žmogus, aš pats mokiausi apie vyną ir tu ketinu toliau mokytis, bet tai yra vienas iš tokių žmonių, apie kuriuos jau rašo žurnaluose ir knygose, ta prasme. Tai jisai tau... Rekomenduoja. Ateina, rekomenduoja, jo, tai ten jau su juo nesiginčiu, aš niekada nesiginčiu su tokiais specialistais, kurie tikrai žino, nu, milijoną kartų daugiau už mane. Bet jisai, pavyzdžiui, dar tas somelyje tau parenka, nu, vietoj desertų labai dažnai žmonės renkasi sūrius. Sūrių selection, ta prasme. Tai tas somelyje dar tau ir sūrius parenka, ta prasme, pagal, nu, vat kaip jam tada pasirodo. Ir visi šitie dalykai kainuoja žiauriai didelius pinigus, bet tokie celebrity šefai, jie dažniausiai turi labai daug kitų biznių. Jie turi kitų restoranų, kurie gal netokie mandri, netokie žinomi, bet jie generuoja pakankamai daug pinigų, kad jisai galėtų išlaikyti. Išlaikyti cross-subsidy, subsidijuoti savo vatavat, kur jo širdis yra, ta prasme. Mm. Ten jisai baldėlina, ta prasme, jisai ateina ir jam... Jis nenori pardavinėti burgerius ir užsidirbti milijonus. Ne, jis nori ant nulio, bet būt numeris vienas. Visiškai ne jo svajonė, jo. Ir paskui ateina, reiškia, mes ten specialiai, kadangi ten tokia vieta, kur, nu, visiškai neturistinė. Kadangi kaštai labai dideli, jisai išsinomavęs restorano patalpas, nu, kaip be langų, ta prasme, kažkokiam tai industriniam pastate, viskas tvarkinga, bet vietos, nu, tokios, kur tikrai nežinai, ar saugu palikti automobilį, ta prasme. Mm. Ten šalia netoli yra viešbutis, ne jo viešbutis, bet tame viešbutyje dažniausiai pernakvoja tie, kas atvažiuoja jau tą restoraną, nes irgi reikia, nu, iš anksto užsisakyti viską. Ir ten yra dar ir kulinarija, ta prasme, kava ir bandelės ten kažkokios tai fantastinės, ta prasme, ir mes kitą rytą atėjom tos kavos ir bandelių. Ir
sakiau, pavalgėm ir pavalgėm pusryčius ir aš einu sumokėti, sakom, nereikia mokėti. Tai sakau, kodėl? Sako, jūs jau vakar daug sumokėt. Bet niekur šitas, ta prasme, nėra kažkokios tai reklamos, kad breakfast included, ta prasme, ar dar kas nors. Gift, ten, padovano. Tiesiog, va tai, va, ta prasme, because he can, ta prasme, jo. Nu, ten netoks jau didelis restoranas, tai ten visus atsimins. Ir tai kas kitą palieka tūkstantį už tavo patiekalą, sunku neatsiminti, nu, kad ir kokį tu ten levelį, žinai, bandai Tikriausiai, jo, nes to dėmesio į žmogų, kuris valgo, tikrai yra labai daug. Ir plus, jeigu sakai, kad prieina ir susipažįsta tada. Prieina ir susipažįsta, jo, nu, ta prasme, ne taip, kad susipažįsta, kad jisai daug apie mane klausinės, apie mane, tiesiog aš pasakiau, kad mes atvažiavom iš Lietuvos, mes pakeliu į Siciliją, bet sustojom čia, nes norėjom, kas ir buvo tiesa, kad norėjom pavalgyti į restoraną. Jo, tai va, Ar yra dar viens tavo gal target restoranas? Gal jisai labai toli, gal jisai labai kažkokio, žinai, kad reikia ten netgi skristi ir nedaskristi, bet vat vieną vietą, kur tu privalai iki mirties nuvaryt pavalgyti. Gal kažkokios moters kotletų nori, gal tai iš vis vat iš to, žinai. aš tikriausiai, žinai, ko man labai norė, šiaip daugiausiai geriausių restoranų yra Japonijoje ir Tokijas ir Osaka. Jo, ten reikia valgyti varyt. Nu, jeigu patinka tas maistas, tai aš geresnės vietos neįsivaizduoju, ten reikia varyti, valgyti ir valgyti, kol numirsi, ta prasme, viskas, ir tegu tenai palaido. Jų maistą. Jų maisto, nors ten yra... Nes tu gali iki vagių tenai nueiti, ne? Japonai daro labai gerus steikus, fantastinius steikus, Japonai turi labai gerai padarytų prancūziškų restoranų, bet aš tiesiog šito nesu išbandęs, bet man labai būtų įdomu. Aš nemažai manau, kad išmanau apie sušius. Aš buvau treninimo kursuose Londone pas vieną sušių meistrą, ta prasme, nu, ten bazinės žinios, ta prasme, tai sušių meistrai neišmokomi per dieną ar per dvi, ta prasme, ten yra daug metų jie dirba. Su ryžiais ypač, ne? Nu, tai jo, tai ta prasme, ryžiai kaip ir pagrindas. Mm. Va, ryžiai žalia žuvis. Nebūtinai žalia, nu, visaip ten būna, bet va, aš buvau Japonijoje gana daug kartų ir aš buvau įvairiuose restoranuose, bet dažniausiai tai buvo tokie, nu, arba vidutiniai, arba visai tokie greiti. Aš buvau ir žiauriai geruose, bet nebrangiuose, tai prie Tokijo Tsukiji žuvies turgaus. Ten reikia važiuoti labai anksti ryte, kai ten vyksta visa prekyba ir ten Tokyo Fish Market. Aš ten, aha. Va, ir... Tokį namo partempę. Jo. Ir tada dar, kai aš važinėjau, dabar jau nebeleidžia turistų tenai. Nes anksčiau galima buvo, va tiesiai atvažiuoja 4 valandą ryto, labai padeda jetlagas, tai, kad vis tiek miegot negali, ta prasme, tik atskridęs, atvažiuoji. Ir žuvies važiuoji pirkti. Tu realiai gali, ne, tai tau niekas neparduos, ta prasme, nes ten didmenininkams yra. Taip. Bet tarp tų tunų gali vaikščioti, ta prasme, gali viską žiūrėti, ta prasme, ten važinėja su tais auto krovėjais, reiškia, ten vežioja tas žuvis, ten visokia... Tai vaizdas keistas, ne? Jo, nu, taip, vaikščiai tarp žuvų rinkis. Eini dėl vaizdo. Ir Šalia yra restoranėliai aplinkui, kur ten pat daro tose restoranėliuose sušius ir sašimius, nu tai sašimiai žalia žuvis be ryžių jau jokių, tik tai tiesiog supjaustyti. Ir ten yra viskas labai, labai paprasta, bet iš šviežiausios pasaulyje žuvies, ta prasme, ten tiesiog, nu, tai yra tik į turgų atvažiavę, ta prasme, nes nekeliavo pirmą iš turgaus, pas didmenininkai, restoranai ir taip toliau. Tai dar ne iš Norvegijos pradedam, žinai, kaip... Jo, iš Ramio vandenyno, ten ta prasme. Tiesia, ne? Viskas tiesia, tai jo. Tai kom skiriasi? Tas sushi, va, tas, a jis tirpsta ten, a tu nuo jo turtingesnių tapsi? Ne, tirpsta. Ir
Vat kadangi aš ten esu, bet jūsų klausimas buvo, ar yra kažkokia tai dar targetai. Tai vat man norėtųsi nuvažiuoti, aš jau tenai valgiau, bet aš nevalgiau, pavyzdžiui, Japonijoje nei vienam Michelino restorane. Ir man norėtųsi nuvaryti į 3 žvaigždučių kažkokį tai Michelino restoraną, kuriuo ten yra tikrai ne vienas, ir pažiūrėti, ką tenai padaro. Ir palyginti, ta prasme, vat, ar Zabegalovka prie Turgaus, aha, kaip jinai lyginasi, kuri irgi nėra, nu, jinai nėra pigi, bet tikrai ten nebrangiai pavalgai. Todėl, kad ten yra šalia iš vienos turgus. Pusės turistai, iš kitos pusės ten atvaro žmonės iš Turgaus, konkrečiai, ta prasme, kurie baigia savo ryte ten apie 10 valandą ryto, jau jie baigia darbo dieną ir jie eina valgyti, ta prasme. Tai vat aš noriu pažiūrėti, kaip lyginasi tas dalykas, už kurį aš galbūt sumokėsiu ten... 100 kartų daugiau. Ne? Nu, gal ne 100 kartų daugiau, bet jau 10 kartų daugiau arba 20, tai tikrai. Ir vat kas būtent skirsis? Todėl, kad nu, man įdomu tai pamatyti. Ir aš tikrai manau, kad aš nusivylęs neliksiu, bet man bus kada nors įdomu tai pamatyti, kai aš pabandyti, kai aš įgyvendinsiu tą savo svajonę. Nuvaryt į Michelin. Jo, Tokijo arba Osakoje į Michelininį sušių restoraną, būtent sušių. Todėl, kad dar japoniškai yra, nu, pavyzdžiui, virtuvė yra tokia pateikimo būdas, vadinasi kaiseki, kur gauni labai daug, labai mažyčių patiekalų. Tai net nėra degustacinis meniu. Todėl, kad gali būti patiekalas, gali būti 2 mažyčiai grybukai. Ir kiekvienas grybukas, nu, dydžio kaip nagas, pavyzdžiui. Toksai bus tink ant lėkštutės. Ten kiti bus ten kokios žolytės arba dar kažkas. Ir tie patiekalai eina ir ten daugiau yra estetika. Tai aš tą irgi esu išbandęs Kyoto šitą dalyką, bet vat man būtent įdomu, ką galima padaryti iš palyginti paprasto maisto, toje, kad juk sušiai, tai yra, iš esmės, tai yra street foodas. Sušius sugalvojo Japonijai tam, kad žmonės galėtų greitai pavalgyti prieš teatrą arba po eidami. Ta prasme, nu vat kaip kine mes perkam popcorną, tai Japonams sušiai buvo kažkada toks maistas. Ta prasme, tu gali pirštais paimti, taip. Gali net ant gatvės valgyti, nors paprastai jie nevalgo ant gatvės, bet vat, sušiams yra išimtis. Tai yra kaip vat, senovinis street foodas, ar ne? Ir daug iš tikro senovinio street foodo Indijoje ir panašiai susijęs su ryžiais, ar ten pigiom vatom žaliavom. Jo. Tik tai ir mūsų tie patys cepelinai, nu. Tai bulvių pilna auga. Nu, bet jie ne street foodas. Kiek matei cepelinus, kad valgytų gatvėje? Ne, teisingai. Nors galėtų daryti kokius mažus cepelinukus o nastik, ta prasme, kad žmonės galėtų vaikščioti ir valgyti. Jo. Šitie cepelinukai. Tai kokie tavo mėgstamiausi sušiai, jeigu tu Lietuvos vat sušinė, na, eini tu sašimi varai, ar tu ten tą paprastą? Aš ir sašimimu, man skaniausia, tai yra, ko gero, vienas dalykas, kuris vat man širdžiai... Kalifornija, jie yra faini, jie yra kitokie, bet man labai patinka, su unguriu. Unagi, tas ungurys yra su tokiu rudu saldžiu gleizu tokiu. Tai man vieną kartą Tokijui buvau nusisamdęs gidą. Aš apie jį perskaičiau vienam amerikietiškam žurnale. Jisai yra pensininkas, jisai yra buvęs anglų kalbos mokytojas ir jisai užsiminėja tuo, kad jisai vedžioja ekskursantus po, nu, privačias ekskursijas. Aš negaliu pasakyti, kad visa ekskursija buvo labai įdomi, todėl, kad, pavyzdžiui, jisai ten nuvarėm prie Japonijos parlamento, ten rodo čia vienos partijos būstinę, čia kitos partijos būstinę, aš galvoju... Neįdomu. Nu, žinok, man tikrai neįdomu, ta prasme, žinai, tenai... Sorry, not that, žinai, ta prasme, nu, bet kažkaip tai, nu, paklausiau, tai dabar žinau, kur partijų būstinės yra tokiai. Va, ir paskui jisai nusivedė
valgyti, kur yra geriausias unagis, geriausias ungurys tokiai. Japonijoje yra tradicija, kad didžiulės universalinės parduotuvės turi savo basement minus vienas ir dažnai minus du dar aukštą, du aukštus, kur yra parduodamas tik tai maistas. Tai yra giant food hallai. Ir vieno iš parduotuvių, man atrodo, Takashimaya, jos pagrindinė, nu, jinai yra kaip chainas, bet ten tokia jos yra pagrindinė būstinė tos parduotuvės. Ir ten yra toks mažas restoranėlis, reiškia, tam food hall'e, kur yra tipo, nu, jisai sakė, kad vienas iš geriausių ungurių ir tikrai jisai nu, buvo labai skanu. Tai man su unguriu susiję daug šiltų prisiminimų. Tai tu labiau fish, ne meat? Aš labiau fish, jo. Aš esu valgęs gero meat ir ta prasme aš tikrai vertinu gerus steikus. Mane labai džiugina, kad Lietuvoje pagaliau yra... Pradėjo valgyti steikus, ne? Pradėjo valgyti nu, tikrai gerus steikus. Nuo kiaulienos nuėjo žmonės. No, jo, nu, ir net ne prie vištienos. Jo. Nes Lietuvoje su kiauliena nekas yra. Ta prasme, Lietuvoje... Ne, šešlykai geriau, ne? Nu, žinai, ta prasme, jeigu mes kalbėsim apie humanišką, ta prasme, dar kažką, tai vienintelė vieta tikriausiai, humaniškai užauginta kiauliena, tai geriausia šalis yra Italija ir dar Britanijai tie organiniai ūkiai. O Ispanai su savo tais... Ispanija irgi pamiršau. Ramonai, ne? Jo. Iberiko, žinai, dar kažkas. Tai. Bet čia mes kalbam apie iš tikrųjų viršutinę kainų kategoriją. Nes brangus tas hamonas į Ispaniją. Ir brangu yra gyvulis humaniškai auginti, kad jam būtų viskas gerai, kad jam nebūtų streso, kad jam nebūtų prašę, ta prasme, kad jisai gyventų, nugyventų tą gyvenimą be kančių, ta prasme. Tai iš tikrųjų, tai ir niekad negali žinot, iš tiesų, ar ten buvo tų kančių? Ne? Nu, šiaip jau, jeigu yra labai geri bučeriai, tai jie vis tiek, jie labai gerai žino, iš kur jie sorsina. Mm. Tie tiekėjai, kurie tiekia, jie yra pratę prie labai dažnų inspekcijų. Ta prasme, tu jeigu ten kažką muhliuoji, ta prasme, tu nepasislėpsi. Prasme, tikrai, nes jeigu yra ūkis, kuriame yra tinkamai auginama ar jautena, ar kiauliena, ar dar kažkas, tai ir matysis, kad tai tinkamai yra padaryta. Čia nebus taip, kad maždaug vieną dieną ten tie gyvuliai sugrūsti ir dar kažkas, tai, o paskui atvažiuoja inspekcija, ten jos glosto ir jie jau happy yra. Nu, tu nepasislėpsi nuo tokių dalykų. Mm. Ten yra visai kitas lygis. Matas iš gyvulio greitai. Ir iš gyvulio, ir iš aplinkos, tai kur jisai gyvena, kiek jisai turi vietos lakstyti, ta prasme, kaip jisai, tai matosi ir kaip jisai jaučiasi. Žinai, tai jos, iš face control. Jo, absoliučiai. Andriu. Nu. Ačiū tau labai, kad atvykot. Mes šiandien man bandėm išnekėti tu, bet irgi tai jūs, tai tu, man atrodo, mes... Ai, man patogiau jūs, bet aš galiu ir man tu, irgi. Bet jo, man jūs patogiau. Bet mes 4 valandas ir 10 minučių. Mes dėjom normaliai, ta prasme, ir nepaleisim tavęs tuščiom. Iš tikrųjų turim dovanų nuo Human Performance ir nuo Chess Chips. O. Tai vitaminai, kadangi reikia, kad ilgai gyventum. Jo. Tai čia va, gali... Op. Nu... Čia drinkams. Drinkam. Ir čipsiukai, nu, esi tokias ragavęs tortilės su cannabis? Nu, tikrai nesi. Čiazus esu ragavęs, bet nesu cannabis. Aš buvau ragavęs jų tas, kur su putės skoniu. Putės ir pimpalo. Jo. Pimpalo nesu ragavęs, bet putės. Man buvo introducinta ankstyvoj stadijai, kai buvo putės skonis jų pagrindinis. O dar gamino jie putės skonį? Nu tai vat, aš irgi jų noriu paklausyti. Man atsintė porą dėžių ir nebuvo nei putės, nei pimpalo skonio. Tai aš galvoju, kodėl jie gal pataupė. Gal nebėra, gal išpirko, nes po 10 eurų padavinė čipsus, aš nesu matęs tokių čipsus. Aš manau, kad išpirko, bet ta prasme, aš manau, kad labai gera mintis. Nesveika. Jo, ta prasme, todėl, kad nu, gyvenimas yra vienas, ta prasme, ir kas, tai nėra ir nėra, pavyzdžiui, palmių aliejaus, tai dar ir sveika, ta prasme, jo. Bet aš nekreipiu dėmesį, ar palmių aliejus yra, nėra, bet...
Nu, palmių aliejų šiaip nėra labai gerai, todėl kad, nu, jisai tiesiog organizmui smarkiai blogesnis. Jie iš tikrųjų, jie daug turi ten tų čipsų, čia yra šaltibarčių skonio, čia yra kažkokie, tipo, spicy. Jalapinio, ne? Nesi spicy. Jo, paskui degs burna. Nu, ne tik rytoj gal. Nu, šitie zaibys. Šitie kerto į kaukolę normaliai. Stipriai. Pagal pračekinsim spai. Aš galiu patemti. Be ašaros. Jo. Ir be prakaituko. Nu, tu biš matau jau. Jeigu man reikėtų rinktis tarp šito ir tarp putės, aš putę rinkuosi. A ne? Mhm. Nu, man tada reik putės dar paragauti. Ačiū tau labai, kad atvykai. Andriau, paskutinius žodžius prašau žiūrovam. Ką reikia sakyti? Sugalvok, nors. Tu mokišnekit. Jo, ačiū, kad ištvėrė taip ilgai. Aš nežinau, kiek liks po montažo, bet mes virš 4 valandų įrašinėjom. Man nebuvo nuobodu. Jeigu jūs parašysit ir pakomentuosit, kad ir jum nebuvo nuobodu, ir jeigu jūs dar... Aš žinot, ką aš pažadėsiu. Kad jeigu pakankamai žmonių Aleksui parašys, kad buvo normaliai ir kad jūs norit dar, tai aš ateisiu ir padarysiu dar. Padarysim 5 valandas. Trečią valandas. Jo, ačiū jums. Super. Ačiū labai. Ačiū. Aha.